Tai va, tom viskas ir baigęs, bet niekam žinok nepasakok, čia negalim. Ai, sveiki prisijungę. Vakariniai pasikalbėjimai 119. Labas, Sveiki, Roberta. sveiki. Labas, labas. Tu sakai, pasiruošei labai daug temų šiandienai. Nu, nedaug. Tai, Kad žinai, skaitau, jau susidūrę. Dabar pasaulyje tiek daug, žinai, viskas vyksta, kaip tik, vat, nu, labai lengva tų temų pasiruošti. Navalino situacija, Bideno, vat, inauguracija dabar, QAnon, Vokietijoje, on a rampage, nu, tiesiog yra labai daug ką šnekėti. Tai kokia tavo svarbi tema, kurią norėjai pasiūlyti pašnekėti šiandien? Vėliau skaitę susikūrė OnlyFans. A, taip. Da. Tu ją followini? Jo, aišku. Kodėl? Nežinau. Ne, iš tikrųjų, tipo, nežinau, nes jinai turi kažkokį personalitį ir aš, kaip, kuo jinai man išsiskiria iš kitų lietuviškų influencerų, tai tuo, kad jinai yra visiškai tikra, jinai, nu, tipo, ne, neslepia savo emocijų, jinai išsako viską garsiai, gal nėra pats protingiausias žmogus planetai tikrai, bet jinai yra absoliučiai tikra. Ir tai ateina iš Robertos, tai jau reikia susimti. Ne, nieko. O taip, jau nieko nefeikina. Tu nustrukai tik abie. Ar, nu, sakau, jį tiesiog nefeikina dalykų, žinai. Yra kokia yra ir viskas. Taip, sveiki visi. Jo, čia labai daug žmonių, tai aš visais nesisveikinsiu gal, kaip čia, asmeniškai. Joe Bideno inauguracija live now, any comments? Nu, vyksta inauguracija. O ką aš to galiu pasakyti? O ką žinau, vyksta inauguracija? Nu, va, Lady Gaga padainavo, Jennifer Lopez padainavo, jos tik pradžią mačiau ir turėjau jų išimti. Ką žinau, tiesiog, tai yra simbolis. Nu, tai, ne tik, kad simbolis, tiesiog, nu, procedūra ir tokia, nu, inauguracija tai yra. Tai, iš esmės tai yra nu, nulinės vertės, apart gal moralės kažkokios pakelimo žmonėm. Bet, tipo, nu, nu, tai niekas, nu, tipo, koncertuką va padarė. Man įdomiau bus, kaip ten atrodys ta kadencija to Bideno ir daug pažadėjo ten dalykų iš karto reversinti, kad Trumpas padarė, pažadėjo ten iš karto per, nu, per pirmą tą 100 dienų ten į Paris Climate Accordą grįžti, nu, daug tipo dalykų. Tai vat klausimas, kas ten bus ir ką darys, tas bus įdomiau turbūt. Tai jo, Bidenas, Trumpas nebe prezidentas, primeti? Vau, wow, iš tikrųjų, tai jau ten tam tikru metu tai tikėjusi, kad nu, vis dėlto Trumpas bus prezidentas. Kodėl? Nežinau, atrodo, jis ten taip sunkiai traukėsi iš to savo posto, kad nežinau. Nu, tipo, jo, kiek galėjo tiek spardės, nu, bet nu, nieko nelabai gali padaryti, nors ir bandė ten savo perversmą. Bet jo, įdomu, nu, toks, jo, čia aišku viena kadencija, nu, ne pirmas ir ne paskutinis blogas prezidentas, sako, kad jis bus, nu, istorijoje kaip blogiausias prezidentas Amerikos, visai įmanoma, tipo, bet žinai, čia jau ginčinant ten Nixonas ten, nu, tipo, nežinau, žodžiu, čia jau priklausys, bet jo, būtų, vat, kažkokia neįtikėtina situacija, jeigu, vat, kaip atsako, Putinas, tarkim, nebebūtų prezidentas, nu, čia būtų kažkas, what the fuck, kaip taip įmanoma, Trumpas, nu, gerai, vieną kadenciją, nu, jo, dalbajobas, bet, tipo, ne tiek gal dar ir plius mūsų neliečia, mes čia, žinai, iš Lietuvos savo tobulai, netobulai, bet, tipo, labai gerai gyvenantys žmonės, žiūrim į cirką tiesiog ir sekam įvykius. Realiai tai mūsų labai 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 mažai liečia tie dalykai. Aš tikėjau pilietinio karo. Jei Putinas nebūtų, tada Medvedevas būtų. Tai gerai, grįžtam prie tada, nu vieno idioto, prie Bieliauskaitės grįžtam. Gerai, aš esu apie ją girdėjęs ne kartą, tada aš esu matęs video apie ją, esu girdėjęs apie ją, man atrodo, vieną pirmų kartų, tai kai Emilija pasakojo, kad su ją, ką? Su fotkino. Pilio, tu likė fotkinos ar kažkas, nepaminu, gal ir ne kablio, gal šiaip klubo. Kablio? Net nežinau, ar kablio, bet pasakojo, kad fotkinosi ir kad net pati priejo paprašyti su fotkinu. Jo, what a simp, Emilija, nu, bet, tipo, aš apie tą Bieliauskaitę labai... Negaliu teisti. Tavo mikrofono kokybė dabar pradėjo, aš nežinau, ar man vienam kažkaip taip, tarsi pradė kalbėti ir tarsi įsijungė, bet kaip ir negaudo garso ir toksai labai įdomus. Nežinau. Aš tuoj.
Man kažkaip būna Discordą, kad kažkodėl kažkas tai susilagina, bet, pavyzdžiui, kai aš streaminu, tai viskas ok. Man atrodo, čia pagal tavo intonaciją balsą, nes, pavyzdžiui, dabar sakinė, paskui viskas aiškiai gaudos. Arba čia, kai dviese kalbam vienu metu, pamėginam dabar vienas ant kito šnekėti. Nu, Roberto, nežinau, nežinau, ar tau duoti balsą, iš tikro moteris vis dėlto esi, nežinau. Iš tikro, gali būti, kad kažkaip, gali būti, kad kažkaip durnai gaudo, kai mes abudu vienu metu šnekam. Tai nuo šiol, jeigu nori kalbėti kažką, pakelk ranką. Bet kodėl taip yra? Aš nežinau, tai gal, nu, Discordas tiesiog tai kažkaip tai prioritarina kažką, turbūt tai vyrus, jis tiesiog prioritarina, dėl to mane nukerta. Prioritė yra vyrams, kai šneka, nu, tai, ką, žinau, todėl visi yra naudojami Discordą, normaliai pilietiškai, žinai, tokia atsakinga programa, tuosi čia jums šnekėti. Sakant, kad skambinsim per Instagramą, jis mane labiau mėgsta. True, man tai iš viso taip, zaibis yra, darai su Roberto, įsivaizduokit, vat, kokioje situacijoje esu, darai su Roberto pasikalbėjimus, net nereikia dabar net rašyti pati paklausyti ten porą dienų prieš tai, ar ten whatever, ar tipo, ar šnekėsim, ar kažką ten tipo, apie ką šnekėsim paklausę, tada diena šito, man irgi nieko daryti nereikia, Instagram'e, jinai įmeta postą, aš jį tiesiog pašėrinu ant savo story ir viskas, vapšė, man nieko daryti nereikia, nu, ką žinau. Apie viską pagalvota. Maksima, nu, apie viską pagalvota. Maksima, tokia grina jau. Tai jo, Biliauskaitė, nelabai žinau, o jin dabar nusprendė, kaip sakėti, daryti savo šitą OnlyFans. A, jau pradėjo. Įdomu, kiek kainuoja, aš net nebandžiau pasižiūrėti. Pažiūrėjau dabar, valyvat dabar gerai. Kiek jį? Belės Delfinės ten sakė, kad 25 ar 3 dolerių kainuoja? Trump 5. Holy shit! Jep, tuoj pasakysi man, kaip savai vertina Biliauskaitė. 15. 15 jau kažkas pasižiūrėjo? Mm-hmm. Čia, man atrodo, nepasižiūrėjo, jau žinojo kažkas, žinok. Padarykit po karantin, kad pasikalbėjimus pastatysit miške stalą, kaip Seime, atsisėsit, pakviesit mūsų followers ir mes jums klausimus uždavinėsim. 15. Ačiū, ne. Su pirma reiktų miške būti. Fuck that shit. Žinai, kiek miškuose būna vabalų ir odų ir visokių kitokių šūdžių? Ne. Tada... O dėl, bijai gamtos karalių? Tavo veido bijau. Tada followerus susikviesit. Dar vienas tragiškas dalykas. Aš noriu su jumis šnekėt gyvai. Užtenka, kai jūs čia ten nusišnekat. Ką man gyvai skaityt, kaip jūs nusišnekat? Nežinau. kad mažai jau to du. Nu, nežinau, mane vis tiek sugeba sukandžiot. Ką žinau. Bet šiaip, jo, šiaip pamažėjo, kiek pastebėjau. Čia kažkur buvo vasara, kur absurdiškai ten neįtikėtina buvo visur, bet nežinau. Bet iš tikrųjų, jo, tai gerai, aš jau tą temą noriu apie Biliauskaitę vis noriu pašnekėti ir vis kažkur nušokam. Tai gerai, apie Biliauskaitę ir jos OnlyFans. Ar tu kursės OnlyFans? Aš? Nu. Aš turiu. Ką? Nu, aš turiu OnlyFans, tiesiog nieko neįkėmė. Ai, nu, wow, suvartėjai, ne, tai taip gerai, ar aktyviai kursi tada OnlyFans? Ne. Kodėl? Ne, manau, o kodėl turėčiau, taip aš neturiu ką veikti, ar nu? Taip, pagal tave OnlyFans kūrės tik tie, kurie neturi ką veikti? Nu, nežinau, tie, kurie, aš iš tikrųjų nežinau, kodėl žmonės kūrėsi OnlyFans, arba jie rimtai tenais nori uždirbti pinigų, arba jie neturi ką veikti, arba, nežinau. Nu, didžioji dauguma, tai aišku, užsidirbti nori. Nu, jo. Dėmesys, užsidirbti, tai didžioji dauguma, tokia platforma, tai čia, jo. Bet žinai, čia jeigu skirstyt savo resursus, tai jeigu įdėti tenais daug darbo į OnlyFans, kad iš to užsidirbti, esu įstikinus, kad įdėjus daugiau darbo į, kad ir savo pirmąjį darbą uždirbčiau daugiau ir nu, tai būtų realiau ir naudingiau. Aš nežinau, kiek tas teisybė, žinok. Ai, rimtai. Nežinau. Čia, kai pasiklausai, kiek uždirba tiesiog šiknos fotkiai įdedančias panos, tai klausimas jau, jeigu turi ką tipo fotkint, tai tada čia labai low effort, nu, kontentas ir dideli pinigai. Čia turbūt klausimas, ar tikrai visi, nu, turės tą ir galės tą daryti, bet jeigu jau užsiema to ir tipo gali tą daryti, tai ten nemanau, kad labai daug. Dabar manęs skatinu susikurti OnlyFans? Jo.
What the fuck, karaliau? Ta ir darau, skatinu tave susikurti. Aš tau klausimą uždaviau, kodėl, ir man šiaip įdomu pozicija, va, tipo... Tada pradeda aiškinti, kad tai apsimoka. Tiems, kurie turi ką parodyti, ar tu turi ką parodyti. Blet, eik į savo džiungles ir feeding. Apie šitą nekalbėjau. Kas per stereotipas, kad bernams patinka big assai, vidutinios patinka? Aš nežinau, ar čia labai... Huh. Aš nežinau, iš kur tą ištraukiu, tipo... Ar toks yra stereotipas? Nu, aš nežinau, dabar tas grožio standartas toks, nu, aš nežinau, kiek tai yra grožio standartas, kiek social medias dalykas, kad labiau dabar yra populiarios, tarkim taip, madingos, didesnės merginos tokios. Kaip ir 6ix9ine tą klipą tokios. I guess so, jo, bet, nu, bet čia, žinai, jo. Kažkur aš kažkada su... Hmm? Viskas gerai, ten. Ai, kažkur kažkada esu matęs tą polus, ten tipo klausė, ar šiknos ar papai vyrams labiau patinka, ir ten šikno laimėjo vos kelių procentų. Bet ar didelės šiknos, ar mažos? Nu, matai, jeigu imti žmogų kaip tipo figūrą, tai merginos figūra be šiknos atrodo daug labiau neproporcingai, manau, nei be papų. Nu, nežinau, tiesiog taip imti kaip įsivaizduoti. Nu, tipo, I don't know. Tai, nežinau. Jo, aš nežinau, čia stereotipas, ne stereotipas, bet jo, OnlyFans, nežinau, labai išpopuliarėjo ir labai laiku išpopuliarėjo. Yra YouTube'e keletas neblogų video apie OnlyFans kaip psichologinį fenomeną labiau, kas buvo gan įdomu. Gal aš tavo linkinau, ar tu pati matėjau, nežinau. Jo, aš žiūrėjau po to daug dokumentų, kai tu pasakėjai, kad ten yra psichologija, tai po tada jau žiūrėjau. Ir ten iš tos pusės realiai pakavirino, jeigu ką, jūs susirasit, pažiūrėsit, kad maždaug šiais laikais, kai labai daug vyrų yra vienišų ir kurie ieško to dėmesio ir iš kur tie visi simpai atsirado ir subscriberiai, Twitch'os ir panašiai, nes jie ieško to moters kažkokio dėmesio ir panašiai. Ir pornografija, kad ir kaip būtų populiari, ji realiai neduoda jokio to šito... Nu, asmeninio kažkokio susiartėjimo. Nei bendravimo, nei psichologinio kažkokio ryšio. Ką duoda OnlyFans ir visos to streamingo platformos būtent, nes ten nu, yra interakcija su tuo žmogum realiai, ten nu, žiūrovas ir panašiai. Jo, kokią ten platformą be paimsit ir jo, ir tu gali tipo sumokėjęs pinigus gauti... Ta tipo psichologinį kažkokį feedbacką, nežinau, kaip tai veikia, bet jo, iš tos pusės yra gan įdomu ir neveltui tas labai labai išpopuliarėjo, aišku, nežinau, kokį ten psichologinį labai ryšį žmonės jau su tokia kaip Belle Delphine, kur ten absurdiškai milijonus uždirba į mėnesį, bet jo, kai kuri, neįsivaizduoju. Žinai, visgi ten OnlyFans gali uždėti kainą ant žinutės, kad tau ją parašyti, tai čia toks, nu, ai, nu. Tai įdomus dalykas. Jo, yra taigi tie visokie, visos, gali nusipirkti ne tai, kad ten kažkokia raisi foto ar kažką, bet gali nusipirkti ten pusę valandą facecamo kolą ten, žinai, pusės valandos ar panašiai. Jo, bet net ir jeigu tu, tarkim, nori parašyti tam, ką subscribe'ini žinutę, tai gali kainuoti tau, pavyzdžiui, $3, tu už $3 parašy tam žmogui žinutę, jisai atrašo ir dar $3 kainuoja paskaityti, ką jis atrašė, ir tada atsakyti, tai vėl $3. Genius, visiškai, bet čia yra šitas, tai yra, I guess, labai gerai, nes kai būdavo ten, kažkas turėdavo privačius, tarkim, Instagram akauntų, žinai, irgi ten su erotiniu kontentu ar pašiai, tai tas rautas debilų, kurie rašo, yra tiesiog tragiškas, o čia iš karto uždedi aukštą kainą ir atsifiltruoja, nu, tipo, žmogus tikrai nori kažkokį idiotizmą tau pasakyti, jeigu susimoka. Ja, pas mane užbanti žmonės, donationais kažką vis parašo kartais, kol aš juos užbaninu ir per donationus. Man tik porą kartų yra tai buvę, aš visada kai sakau, kad visada galite išreikšti savo nuomenę donationu. Jeigu užbanti esat, nugrinai, išskyrus va dabar, kai aš užbanau ir išdonaiti to žmonės, tai net ten nebegali. Aš literally Hitleris. O negalima buvo uždėti limito kažkokio, kad, pavyzdžiui, jeigu 50 eurų donationu, tai tegu šneka. Man atrodo, ne, ten bent jau nebuvo tokios. Bet aš literaliai matai Hitleris, aš tiesiog žmonių žodžio laisvę limituoju. Karalių nupirk biliau skaitę skol valandą ir pradėk pasikalbėjimus. Aš pasikalbėjimus labiau noriu vesti žmonėm, kurie actually yra įdomus. Tai gal aš išėjau.
Aš žinojau. Worse than Hitler, grinai. Mes čia dar palame, šiandien dar aptarsim, koks aš esu blogas žmogus. Dar nepabaiga šiandieną. Taip, tai leisi man papasakoti, kiek tu blogas? Apie ką? Kad tu blogas. Nu, pasako, kad jau atėjai, aš nežinau. Tęsk dabar jau pasimečiu. Kaip pasakiau, tai ne. Tai tipo jau angliš vadinai. Ne, sakiau, anglės, sakau, eik pasidažyk, kaip čia atrodai. Nu, blėt, ką tas reiškia? Nu, kad blėt, gal reik pasiruošt pasikalbėjimą, man tiesiog, kaip pasikelti. Jo, jo, reik pasiruošt pasikalbėjimą, pasakė ta, kurie atsinešė temą apie Bieliauskaitę, blėt. Nu, ką? Gerai, kalbam apie rimtesnę temą. Okay. Trumpas buvo užbantas iš Twitterio. Jo visi apie tai jau kaip ir žino ir pašnekėjo ir iš Twitterio tenais ir iš Facebooko, nors iš Facebooko tik tai sakė laikinai, bet žodžiu, anyway, Twitteris užbano Trumpą. Ir iš to atsirado, aišku, iš karto dialogas, va čia geras dalykas. Ir apie tai šnekėjo visi, ar geras dalykas, ar čia žodžio laisvės limitavimas. Ir aš nesu matęs turbūt tokio stipraus pasiskirstimo ir yra tik dvi pozicijos, realiai, tik dvi pozicijos. Vienas, kad čia yra labai blogas dalykas ir korporacijos neturėtų teisės vat, nu, tokios tiesiog limituoti, ką gali rašyti ar panašiai, ir kad čia tiesiog link labai blogų dalykų tas eina ir kita stovykla visiškai opozicijoje, kad čia yra labai geras dalykas ir čia yra, reikia tokius žmonės baninti ir yra labai aiškiai pažengta ir riba, ir įstatymai, ir panašiai. Kokia ta opozicija su tom, pavyzdžiui? Iš dalies aš sutinku, kad tipo, nu, žmonės turėtų kažką pasisakyti ir panašiai, bet čia jau, žinai, galima būtų gal eiti link tokios mano būna mintis, žinai, kai įrodo psichologijai, kad tas žmogus galvoja neblaiviai ir jis pats savo kenkia tai darydamas ir tada kažką atima iš jo, nes, nu, tipo, tu savo kenki tai darydamas ir tuo metu tikrai negalvoji, tai čia gal labiau toks atvejis, nežinau. Nu, čia labiau jo, atėmė ne už tai, kai jis pats saukenkė, bet, tipo, kad insightino tą, tipo, smurtą, nu, kaip skatino smurtą, tarkim. Čia labiau rado tą, kad įstatymą pažengė. Bet žmonės not buying it, nes, tipo, timingas yra keistas. Nu, ne tai, kad keistas, bet, tau, žinai, jau kai Trumpas kaip ir nebevaldžioj, ir tada visi sušoko į banint. Anksčiau tipo nedrįso, nes techniškai turbūt bijojo, nes ten Trumpas grasino, kad ir tą uždarys, ir tą priims sankcijas, ir tą padarys. Tai tipo, dabar jau kai jisai viskas out, tipo, tai dabar galbūt ir sako, gerai, no more of this retard, tipo, mes baninam jį. Bet čia klausimas, gerai, kad retardas Trumpas, nu, tipo, labai mažai kas dar įsivaizduoja, nu, kai jisai, tipo, ar ten turi kažką protingo pasakyti ar naudingo. Čia klausimas jo, ne tame, ar jis turi naudingo ar protingo ką pasakyti, bet ar turėtų debilą baninti korporaciją. Ir blemba, aš realiai per vidurį laikiausi ilgą laiką ir gal dabar pradėjau krypti vieną pusę. Ir kaip pažiūrėsi, iš esmės korporacija vis tiek, jo, jinai gali aptarnauti klientus, kaip ir parduotuvė gali neįleisti, tiesiog kaip ten buvo tas klausimas, ar parduotuvė gali negaminti gėjams torto. Jo, gali. Nu, čia yra, manau, jeigu tai yra privatus kažkoks sektorius, tai jis turi savo taisyklės, tai gal ir tiesai, tai gali turėti savo taisyklės, jeigu tu tas pačias Facebookas, jeigu tu kažką ten šeimini, tai nesvarbu, kas tu būsi, vis tiek tu ten gali, tai jeigu jis skatino kažkokius violence, tai nu, čia irgi gali tiesiog pažeisti puslapio politikai. Tai va tas ir yra, ir čia yra mano ta mintis, kad nu, va, jeigu už tos pusės, kad nu, tai yra privati įmonė, kaip Twitteris ir panašiai, ir gali moderuoti savo, kaip ir aš savo čatą galiu moderuoti, taip ir jinai savo platformą gali moderuoti. Ir tipo, ir banus už kiekų dalinę, o tam tai bent muštynos skatimo. Nu, nu, tipo, kaip ir tos parduotuvės ir visos tos dramos, nu, tipo, man atsakymas kaip ir akivaizdus, ir tiesiog rinka diktuos, ar tokie išsilaikys, ar ne. Ir jo, jeigu parduotuvė susigadins savo ten ar reputaciją ar panašiai, nes neaptarnauja gėjų, jis tiesiog negaus klientų daug ir jinai galų galia bankrutuos. Ir, nu, tipo, kaip jie norėjo savo biznį daryti savo taisyklėm, taip ir darė. Tada yra, aišku, kitas klausimas, radikalizacija šitų visų pasiekėjų. Ir čia turbūt didžiausias dalykas, dėl ko aš sakyčiau, nereikia baninti šitų žmonių ir tiesiog duoti jiems šnekėti, duoti ir Alex Jones išnekėti, duoti ir Trump išnekėti, tegu šneka tam Twitterį. Problema tik kad jo, nu, tipo, tegu šneka Twitterį, nes galų gale kiekvieną kartą, kai užbani ten va, tokį žmogų, jų followingas tik padidėja ir realiai prasėda dar blogesni dalykai, kad jie visi koncentruotis pradeda į kitas platformas, kaip dabar iš karto prasidėjo kalbos apie tą Parler svetainę. Kur realiai,
kaip ir Parler, BitChute'as, tas YouTube'as atmaina, tipo tiems, kurie negali dėti video YouTube'ą. Ir nueini BitChute'ą ir tiesiog kiekvienas kas antras video žydai, Hitleris. O tai dar plačiau apie savininkus to. Kieno, būtent? Tos svetainės, kur nebaimino Trumpo, tai kad Parler? Jos savininkas... Aha. Aš apie tai toj pašnekės. Jo, nu gerai, jeigu... Aš pašnekės... turiu visą istoriją toj, aš tą jungsiu. Okay. Tai tipo, mano mintis buvo jo, kad jie eina tada vat į tas svetainės, kurios yra nu tiesiog vienas didelis burbulas tos ideologijos. Ir, pavyzdžiui, kokio nors ten BitChute'o nueini ir visi video, aš nežinau, tiesiog, nu... Holokaustas buvo, neįvyko, štai ko jie slepino jūsų ir tiesiog visi video tokie. What the fuck? Ir nėra balanso jokio, kad tipo, nu, tas yra tas, biškiuka, tiesiog vien tokie video įjungiau ir išjungiau. Bet, vat tie žmonės... Čia kaip tas kanalas YouTube Flat Earth LT. Nu, tipo... Atsak įjungi ir toks, oh my fucking god, ir išjungi. Bet tie žmonės realiai koncentruojasi į vieną tašką. Ir toje platformoje jie visi ir sėdi vienam taške ir tada jie su išskestom rankom priema tos žmonės, kurie tipo, nu, ar YouTube, ar ten Twitter išbaninti, jie koncentruojasi ir vienas kitą radikalizuoja toliau ir man tas turbūt būtų didžiausia problema su tais banais. Taip, to aš paskatysiu dabar čiat, aš labai daug BMB. Karalių nepik. Kartais varai pas Robertą, ko pas tau žmonės nenori, kad pas tau rašytų. Ką? Ką? Ar... Nepik. Ar jam buvo infarktas? Berašant? Ta fuck, na, gerai, praleidžiu, tiesiog neįmanoma suprasakinio. Šiandienos pusės tai žodžio laisvė, iš kitos tai Twitter company, jūrulus, jie kanar, va, tame esmė, jo. Kai aš rašysiu dam dalyką su pasitikėjimu, kad ant manęs nepyks, imagine karalius simpina Bieliauskaitę, o jį ignorina karalių, dėl to jis ją būlina ir pyksta taip. Ką, jam ta Bieliauskaitė jau šalčiūtė, jį followina, what the fuck. Ta prasme, grinai, ar jūs žinot, koks aš, blėt, legenda? Ta prasme, šalčiūtė followina. Pasakos. Mergina iš... Atbaik. Mergina iš pasakos mane followina. Aš nebegaliu didesnio ego turėti ir aukščiau kilt. Ar jūs suprantate tą? Tai dabar sakyti, kad noriu aš kažko iš Bieliauskaitės ir dėl to pykstu ir bulinu ją. Come on. Aš nieko gyvenime nesu bulinęs. Nieko. Nieko gyvenime nesu bulinęs. Manęs help, send help. Pat Robertas. Tai klausyk. Aš galiu atsiprint skrynus. Tu kaupi prinskrinus, jo. Bus po poros metų karaliaus take down piece'as iš Robertos, jo. Taip, kancelinsiu tave. Oh, shit. Karalių gaidytų nusiskustą ožio barzdą, nes pagausiu miestę verks kūnam ašrom mižalinį. Mes galim bet kada susitikti, kai pandemija baigsis ir nereikia manęs gaudyti. Aš kiekvienam geimone pasirodau, kiekvienam praktiškai eventi Lietuvoje pasirodau jau labai daug metų. Tai tu nustok pist man protą ir pasirodyk ir pasakyk kažką, ką tu nori į akis. Daunė? Taip. Dieve, nu, blėt, 25 metus tokie daunai man grasina jau. 25 metus. Realybėj nesu nei vienos blogos interakcijos turėjos, tipo vieną tik tais ir ten jau visi žino vis tiek apie tą. Mes po... jam 13, I guess. What the fuck, na? Negali turėt su jis interakcijų. Nu, techniškai galiu, bet tipo sėdėti. Legal. It's legal. Žmantas Trumpas už nesantykos kurstimo Twitter, YouTube. Gal padarykit donation ant Robertos mikrofono, dažniausias, didžiausias pasikalbėjimų minusas. Nu, nepaisant jos veido, jo. Feel free, galite atsiųsti man mikrofoną. Blembo, bet čia ir mikrofonas. Nu, nes tipo, mes tiek tų problemų jau iš tikrųjų išsprendėm audio ir dabar, kai mes dviese kalbam, Discordas tave cenzuruoja. Nu, tipo... Cenzuruoja. aš nežinau. Aš nežinau, ką iš tikrųjų reikia daryti, bet čia atrodo, kad Discordo kažkoks feature vos, ne. Gal ir mikrofas, gal tiesiog tu šnekėt nemokina. Gal tiesiog tai knapai. Va, kaip tam tai lūtė ta buvo, aš neskrinšotą pasidariau, bet atmažiau. Jeigu pasidarėjai, tai ir žinai tam. A, nustabu. Voslap, pala, ai, čia žemaitiškai ten, nu, nežinau, ar ten žemaitiškai, mato, ten nelietuviškai buvo. Nėra ko didžiuotis. Čia už šalčiūtės follow'o, atsiprašau, išeik iš kambario, greitai, išeik iš kambario.
Tai tavo ego nepasikėlė dėl to, kad Roberta tave followina. Niekas nepasikėlė dėl to, kad Roberta mane followina. Kaip jauties? Labas. Aš bent šikšnos per neturiu. Ne taip kaip tu. True. Labas, supažinsiu savo pana. Kai aš ją įsigysiu, supažindinsiu. Nors ne, aš man atrodo, sekančią pana nesupažindinsiu nieko Twitch'e. Nes ir pats nesusipažinsiu. Nu, ne, iš tikrųjų, aš paskutinės draugės ir interneto galvoju, fuck that shit, santykiai bus, man atrodo, privatus. Nu, ir tipo, blėt, aš darysiu kaip panos, ką daro. Sakysiu, kad neturiu draugo 5 metus ir tipo, kad pinigus vilioti. Kad gautum skinų lolę, viskas dėl skinų lolę. Skinų lolę, kad man subintų, giftintų, žinai, viską, žinai, jo. Susiskambinti per messengerį ir nebebus problemų, jo. Roberta bus pirma, kuris supizdins karalių ir alė. Blet, blet. Kada ten tas renginys, sakyt, ten Gimonas su komiko? Rudinį? Kažkada man atrodo rudinį. Kaip galvoju, bus pasibaigus pandemija? Nežinau, bet norėčiau, nes man reikia užsirašyti kovos menų kursus. Čia tam, kad mane supizdintum? Taip. Ir tau kovos menai padės? Gal tu geriau į ginklą pirk iš karto, ne kovos menus eik? Negaliu, pasodins tada į kalėjimą. Tai už kovos menus irgi pasodins, nes užpulsi? Ne, aš pasakysiu, kad tu prie manęs lindai. Tai viskągi filmuosim, viską streaminsim, visi matys, kas ką pradėjo, nu. Mes ten streaminsim irgi? Ne. Reikėjo. Nėra iš ką pasiskolinti, pasitikrinti mikrafą. Iš tikro gal ir galėtų pamėginti pasiskolinti, kada ir tiesiog pažiūrėti, ar čia gal, problema. Streamerą, kad nu, wow, net šitą visą mokį. Gerai, reikės donation goal, žodžiu, jai ant mikrofoną, jeigu dar kviesime į pasikalbėjimus, arba kviesime tokius įdomesnius svečius, kaip jau skaitė, blėt. Tuos, kurie turi mikrofoną. Kaip? Tuos, kurie turi mikrofoną. Tiesiog. Jo, true. Nes karalius už lygybės, jai atgalpys. Jo, aš esu labai už lygybę, iš tikro jo, tai... Aš neturiu problemą su mušt moterį, nes, nu, lygybė, taigi, ne, žiauru iš tikrųjų yra, nu, aš tikiuos... Ir dar paskui sako, kad jis neturi draugės. So, imagine turėti draugę, kuri nesuprastų, kad, nu, praškai viskas, ką mes čia sakom, tai yra toks, nu, sarkazmas arba jokelis arba tiesiog, nu, bentartas. Imagine būti žmogum, kuris tą rimtai priimtų, nes tokių garantuotai yra. Ir jų pasaulis, vat koks turėtų būti, ta pasimai, gal, nu čia turbūt yra tie aktyvistai, kuriems tiesiog viskas trigerina, ką kažkas pasako, humoristas pasako bairį ir jie užsitrigerina, jiems reikia eiti savo safe space ir panašiai ir panašiai. Blet, nu, ar tu sudėtinga. Manai, kad jie rimtai taip veikia, o, ar jie taip. Tiesiog, nežinau, trūksta jiems dėmesio, ar nu čia yra pasąmoninis kažkoks dalykas, o nerimtas mąstymas. Žinok, iš tų bent jau YouTube'es yra, kur įrašyta, nu, tie iš tų mitingų, iš protestų yra, nu, footage įrašyta žmonių iš tų mitingų. Ir kaip jie klykia ir jų isterija keisė, aš esu visiškai 100% įstikinęs, kad jiem tiesiog absurdiškai skauda dėl tų dalykų ir tiesiog, kad jie tai priema, nu, tai yra jų realybės dalis. Ir man dėl to ir šiek tiek ir baisu ir labai liūdna, nes tie žmonės niekad gyvenime laimingi nebus ir, tipo, neturės jokios ramybės. Nes man tai įdomiau, kodėl tai tapo jų realybės dalis, nu čia negali būti, kad... Nu, ideologijos turbūt, propagandos kažkokios. Gal bendrovina kažkokia, kad yra kartu rėkiančių tų žmonių, nežinau. Gal jaustis alė suprastam, nežinau. Gal? Turbūt ta tokia indoktrinacija turbūt visą laiką turi būti pasiekėjų, kad, nu, nebūtum vienas visiškai, nu, tipo, jeigu vienas, nu, tai debilė, nu, iš karto, pats net pagalvotum, nu, blėt, aš vienas tais dalykais tikiu, tipo, bet jo, ideologijos ir tos indoktrinacijos dalis turbūt yra ta bendruomenė, kuri kažkiek palaiko, nu, ir, jo. Nepamirš sarkazmų kelt, nu, tačiau jau nebereik kelt, nes nenuleisti jo, žinai. Neturiu to sarkazmų. Rimtai? Nu, ten jau, žinokit, jis ištirpo tas lapas. Apipylė jau kažkam, supratai. Tai tiek laiko ant stalo valiojasi.
Jei nori stipriau trenkti karalių, atsiprašau, baninkit jį, kodėl jis mokina Robertai kaip smurtauti stipriau. Kur čia buvo, kur čia pamirkyk buvo. Pamirkyk rankas reikia... vandenyje, kad pasidarytų dvigubai sunkesnės, jam taip labiau skaudės kapą. O, laikykis karalių. Nu, nežinau. O daug žmonių atgamintum iš tviščių atą kalbų, kai prieitų pasveikinti ir pasakytų savo niką. Plamba, kiek daug yra. Nu, aš per Geimoną, realiai per visą tą laiką, nu, ten 200 žmonių pasisveikinu. Bent pusę jų nežinau nieko. Bent pusę jų. Tai 100, žinai, rimtai prisimeni 100 žmonių nu, iš čiato. Nu, niekus prisimenu, nu, bet ten, žinai, kai kurie pažįstami, kur jau 5 Geimonas išėlės. Kai pirmą kartą ateina žmogus, tai aš prašai niekad neprisiminsiu jo, tipo, bet, nu, ką aš žinau, jau 5 ar kiek, nežinau, nepamenu, kiek 4 Geimonai buvo, bet, tipo, nu, vis kiekvienais metais ten kitus iš viso, iš ten... Jau 6 kokius metus prisimeni, nu, tipo, ką aš žinau, visų pirma labai daug streamerių. Aš ateisiu su tavim pasisveikinti ir tu manęs neprisiminsi, karaliu. Imagine, tipo, kas tokį primink? Nu, na. Arba vardą sumaišyčiau. Aš girdėjau, kad moterims čia dar stipresnis į paširdžius dūrį, žinai, kai... Žinau, ne, what the fuck, pirmą kartą girdžiu. Jo? Mhm. Ne, čia... Iš R raidės koks vardas yra dar. Su mergina, niekas tikrai atsimena, tai jo, nes jų beveik nėra. Na, jų kaip tik kaip prišikta. Ką? Eik. Belinkiek yra panu. Tavo vaizduotas pasaulio? Jis jums streamers bet kokį site ir pažiūrėk, kiek yra panu. Belinkiek dar. Tavo čatą eina kalba ne apie streamers LT. Nu jo, bet mes kalbam apie pažįstamus. Nu tai tipo, kai kalbam apie pažįstamus, nu tai ir sveikinos Geimonės su visokiais streameriais, blėt. Karočia. Jo aplinga sudėtinga tampa ir tokia aukos pozicija gal ir intelektos toka. Kad intelektos toka, tai garantuota yra visose šitose dalykose. Bet čia, nu, it's a given. Supranta dar prikolas, kad žmonės... Mm? Ne visiems sekasi. Supranta, tau pasiseka kaip galvoja, ar ne? Ne, nelabai. Nelabai. Dėl ko būtent? Nežinau. Kodėl taip sakai, kainuoja būti idiotu? Ja, aišku, jis nukį lengvai gali gauti. Nu ir ne tik, ir kainuoja literaliai pinigų, jeigu tu esi idiotas. Nes užsidirbi mažiau, galimybių mažiau išnaudoji. Su viskas, ką sakai, tiesiog neteisybė. Ką temit? O, ne, viskas išvydina. Supranta dar prikolas, kad žmonės jį pasako, pažiūrėjau, aš už lygybės supizdinčiau merginą ir po to po 10 sekundžių pradeda žvengti arba šipsuoti, su kurios pasako, su akmeniniu veidu sėdi all time. Blet. Nu, nes aš nejokauju. Nejokauju. Visų merginų nikus tikrai atsimena. Pala, aš matau, kad milės niką buvau pamiršęs ir man trenkė. Ir aš jį atgal netrenkiau, by the way. Per kažkurį Geimoną, jo. Ta, tokia ir lygina. Kamilė, man atrodo, mes buvom girti. Aš nežinau. Man atrodo, ten jau buvom visi girti. Ir Kamilė prieina su savo visų metro pem ūgiu ir aš toks noriu sveikintis, jis man pasisveikino ir aš sukau ir aš prisimenu, kad noriu sveikintis ir aš lygtais atpažįstu iš matymo veidą, bet nežinau niko. Ir jis paskui tą porą metų dar tą istoriją pasakoja, kaip aš čia nepažinau jas. What the fuck, na? Ir žinai, dar yra skirtumas, kaip žmonės atrodo per kamerą, kai ten panas trimna prisidaržęs ir ar dar ką panašiai, ir, nu, tam tikrų angle, ir, nu, ūgis tada neįmanoma jų atpažinti, nes taip... Atsiprašau, bet kai tu darys streamą iš kart po to, kaip mes buvom susitikę, tu sakai, nu, Roberta, tai visiškai tokia pati. Jo, tu, čia gal tavo dredai, kad tavo skiriamieji tie visokie, nu, yra, kaip tie, neženklėjo šitie, nu, features. Yra labai unikalus, tipo, neįmanoma sumaišyti su kažko. Ten, tipo, kai visos panos, nu, pasidaržiai pana, nu, tipo, visos jūs vienodos, iš tikrųjų. Tu džiaugis, kad atrodai kaip nenormali, tai, tipo, lengva iš kilometro atpažinti, iš minio, žinai. Šaukit tą spalvotais plaukai, žinai, nu, ir visą laiką pataikysi Robertą. Nu, manau, kad negi monė, ten turbūt daug žmonių buvo spalvotais plaukai. Ne, nei vieno, ką tu juokauji. Būna. Aš visi spalvoti plaukai paskui metu populiarus patapo, ne, ypač violetiniai plaukai, kiek aš pastebėjau, paprasinis, nu, ne dabar, aš dabar pandemiją nieko nepastebėjau. Ir per paskutinius porą metų violetinių plaukų dafiga mačiau, tipo, net, gal raudonų labiau tokių, nu, tipo, atspalvių. Čia
čia kai su mergina permingi ir ryte vardą supainioji, kai neprisimeni vardą. Va čia yra... Arba net nepasakius vardą, net nežinai, tada dar liūdniau turbūt. Na, paklausai. O tai kam žinot vardą? Tipo. Merginas ružavais plaukais Raimonda lyg tai prieikite. Jeigu su vyrišku vardu sumaišysiu, tai stoputopišis įsižiais. Jei subini Gerdos OnlyFans, tai irgi kainuoja. Matai. True. Pamiršta vyrai vardus, aš četinu su mergina gal mėnesį išėjau į meet ir per minutę pamiršau jos vardą ir kviečiau ją tipo klausyk arba hei. Dabar, nežinau ar pasakot ar ne, aš dabar kalbu su vienu žmogum. Aš labai abstrakčiai papasakosiu. Aha. Kalbu su vienu žmogum. Blet, abstrakčiai papasakosiu, norėjau neminėti nei ir vyras ar moteris, bet tada turiu sakyti, kad susipažinom Tinderį, jeigu pasakysiu, kad ne, tipo, tai, žinai, tai žodžiu, ir mes perėm, kalbam Discord'e, pasie Tinderį yra jos vienas vardas, Discord'e username'as jau kitas vardas. Toks, wait a second, palau, what? Tipo, kodėl vardai skiriasi? Tai esmė pasakė, kad tipo, nu, tiesiog Discord'e norėjo atsiką anonimiškumą, susikūrė random vardą, tipo, ne tik nika, bet vardą kitą. Tai mes dabar kalbam ir aš pastoviu matau tą vardą. Tai aš sakau, mes kai susitiksim, tai 100% aš tavęs šito vardu vadinsiu ne vieną kartą turbūt. Nes, tipo, įpratis tiesiog matai pastoviu vardą, jaiks. Šiaip labai keistai veikia pasąmonę, aš kai žaidžiu lolą su draugais, kurie yra broliai ir vienas yra Justinas, kitas yra Martynas, bet Justinas žaidžia už akauntą, kurio jam seniau žaidavo Martynas ir jis prasėjo šiam raidės ir man Justinas visada yra Martynas ir aš nieko nebegaliu su to padaryti. Aš nes, jo, bet čia tokios asociacijos vyksta. Pavyzdžiui, ten iš viso asociacijos pagalvoja apie kažką arba pašnekėja apie kažką prieš valandą. Ir tada kažkas tau čiate, rašo tam tikrą žodį ir pamatai gal tik pirmą raidę arba jisai panašiai skamba ir tu pradė, nu, asociacija tau vyksta su ta būtent tema, apie ką šnekėjai ir tu pasakai kažką viskai nesusijusio apie trečią dalyką, nes taip suveikia. Ir tas labai dažnai būna ypač, kai streamini. Arba skaitai vieną eilutę ir tada vieną sekančios eilutės pirmo ten kokio nors žodžio pirmas dvi raidės pamatai. Ir tu biškiuką kitaip interpretuoji tą eilutę, kurią perskaitėjai, nes sumaišiai žodį, nes tavo smegenys jau pamatė kitos eilutės. Ta prasme, tas tai streamė belinkiek daug būna. Ir ypač tie, kurie nepripratė streameriai, esu labai daug matęs, kur tenais daug čiate ateina žmonių, streameris dar naujas ir daug eilučių yra. Ir jis pradeda skaityti ir pradeda žmonės ant jos stumti, kad ten blogai perskaito ten arba skaityti ten vos nemoka ir panašiai. Kai viskai nesupranta, ant kiek sufakapina kartais smegenis, kai tiek daug teksto ir tipo skirtingos mintis. Ir tu ir atsakinėji vieną ir smegenis pamato, akis pamato kitą žodžiu. Gerai. Katastrofa. Geriau nestreaminkit, nes labai sunku skaityti čatą. Jo, true. Tai gerai, apie Parlerį pašnekėjom ir tada, jo, tu ką pasakėjai, aš turiu Twitterio, ten vieną tokį, aš nežinau, koks šis žmogus parašė, Dave Troy parašė tokią istoriją. Let's talk about Parler. Where did it come from? Ir jisai parašė, founderis yra John Matze, jis susitiko savo žmoną Aliną Mukudinovą 16 metais Las Vegase. Alina yra iš Kazano, Rusijos. Jinai buvo dvi savaitės atostogose, jis kabutėse parašė, dėl sakau, atostogose Amerikoje tada su draugė. Tada jisai labai daug pafollowina tų tipo ryšių tokių. Tada pradeda pasakoti. Tas Jonas, tas savininkas, was involved in a couple of unremarkable tech companies with college friend Jared Thompson. Ir jis tiesiog visus tos kontaktus artimiausius ir įvardina. Ir tiek, kiek yra ryšių su Rusija, tai yra visiškai fucking neįtikėtina. Tada ta pana, kur jų vestuvės buvo Rusijoje, ten Maskvoje, ar kur ten buvo kažkokiose rūmose, kur prižiūrėjo panos motiną. Motina ten dirba su tokiom ir tokiom struktūrom. Ten atrodo, nu, kaip trileris. Tarsi tas pats jausmas apima kaip Navalnio istorija. Kad tiesiog visiškai vos ne viskas. Taip, ten jinai fotkinasi su ten marškinėlis, ten su Putino šūkiai, žinai, ir panašiai, tai jo žmona ten šiaip kreizi. Jo, bet kodėl mes tą paminim? Nes Amazonas ir panašiai visi tie hostingo servizai Parleriui kaip ir nesuteikia hostinimo. Nu, jie neturi kur kreiptis. Tai dabar, nesenai čia prieš keletą dienų Paršelį pasirašė sutartį su Rusijos technologijos firma Parler. Kas per staigmena?
Fascinating. Everything is connected. Everything is connected. Nu, tiesiog, aš neturiu ką skaityti. Pretty interesting, iš tikrųjų, kaip tai veikia. Lama sėdi pas tave vėl, sako čia, Lama sitting here like help me. Ai, jo, matau dabar. Jis taip įsiskverbė, užsikamufliažina, nenori būti matoma. Kaip ir tu, gal tu nenori būti matoma ir tu plaukus dažais taip, kad į savo aplinką įsilietum ir niekas jas nematytų? Ne, karaliu, aš plaukus dažausi taip, kad, žinai, kaip būna tos varlės, kurios yra nuodingos, taip ir jos buvo ryškios, tai aš taip atrodau, kad žmonės tiesiog galvotų, kad reikia dingt kuo toliau. Varlės Aš yra toks. nuodingos ryškios? Jo, o dieve, nežinai rimtai. Jo, aš Yra esu ekspertas varlių spalvų, blėt. Ir jos buvo labai ryškių spalvų, kad, nu, kad jos nuodingos, kad jos perkėjo, kad grobonės jos atbaidytų, nuodingos. tipo. Jo. Tai ta, lygiai taip pačiai atrodo ryškiai, kad žmonės tiesiog eitų nuo manęs. Niekad nesu girdėjęs, kad moteris savo gaminimą taip smarkiai žeistų, tipo, kad nuodinga sakytų, tiesiog wow. Kokio, kas yra gaminimas? Nu, aš tavo maisto gaminimą tik padariau džiaugą, kad tu čia nuodinga, nes maisto taip pagamini, kad nahui miršta žmonės, kurie suvalgo. Gali negadinti mano bairių. Jeigu tau mano bairių nedaino, tai bent jau apsimesk. Aš negaminu maisto. Žiūrė, dar didesnė problema, blė. Okei. Okay. Ko ryškesnis spalvos, to nuodingiau in nature. I guess jo iš evoliucinės pusės turbūt taip suveikia, kad perspėtų tipo. Bet tada turi būti rūšių, kur tiesiog nėra nuodingi, bet apsimeta taip. Nu, tipo. Jo, yra tos, yra gyvatės, kaip yra pieninės gyvatės, tokios raudona, balta, juoda, ir yra kitos gyvatės, kurios yra labai nuodingos ir taip atrodo. Tai tos pieninės gyvatės nusikopino išvaizdą nuo tų, kad nu jos tiesiog išgyventų. Ja, make sense, tipo, tau nebūtina nuodų svarbus spalvos ir galbūt tavęs jau nebepuls revoliucija, tipo, apdovanos tave, nes nepuola tavęs. Gerai, dabar mes turim kitą temą. Jo, taip, sakiau, kad kalbėsime apie tai, koks karalius yra blogas. Prisimenat prieš pusantrų metų? Davai, sakau. Ai, jo. Prisimenat prieš pusantrų metų, kai dirbau su neba, kiek tai tęsiasi? Kas prisimena, kiek prieš metus ar pusantrų, kai dirbau su neba, kiek... Aš esu jo apie tai šnekėjęs, bet aš galvoju, ar kas nors bus, kas prisimena. Kiek tai tęsiasi, ar prisiminėt? Aš palauksiu, kol čia kas nors parašys. Aš tai dar ramiai gyvenau prieš pusantrų metų, tai nepažinojau tavęs net. Tu gyva buvai prieš pusantrų metų? Blet, ne, aš nukritu iš dangaus ant galvos, va tik dabar ir dėl iš to, dangaus, grinai, iš dangaus nukritai. Ir dėl šito galvos traumos esu čia ir esu tavo draugė. Jeigs, porą savaičių liktais. Nu, ten buvo truko mėnesį. Ten po mėnesio, tipo, ten buvo įdomus mėnesis iš tikro. Ir aš prisimenu, paskui pasakiau, kad nutraukiau tą bendradarbiavimą ir paskui pusę metų dar man rašinėjo, tipo, kad nori bendradarbiauti. Ir tipo, ten iki tokio lygio, kad aš ten vos negaustin turėjau jos pradėti, kad Jesus žmonės atstokit. Bet, jo, o kodėl tu pirmą kartą nutraukiai bendradarbiavimą? Nes buvo neprofesionaliausia aplinka, kokioje esu gyvenime buvęs. Ta prasme, iki absurdiško lygio. Ir ten tuo metu papasakoju, kur, aišku, sutarčių jokių nėra, susitarimų, tipo žodiniai tiesiog sutarimai ir sutarčių jokių, čia tas neišvengiamai, bet tipo tuo metu jie daug influencerių gal ėmė į savo ir su visais derino skirtingas, nu, kaip čia, privačias sąlygas, algas ten ir viskas. Ir iki tokio lygio, aš prisimenu, nu, aš nesakysiu, su ko kalbėjau, nes jie galbūt norės šiandien bus dar pinigų, ką nors pasiimti, bet tipo, su nemažai streamerių mes per vieną iš tų geimonų, man atrodo, ten ir afteris buvo, ar kažką mes šnekėjom, ir tiesiog istorijas dalinamės, kaip ten dvi dienos praeina ir rašo darbuotojas, nebos, kodėl tiek mažai pardavimų sad face'as, emotas, laišką, e-mailą. What, nahui? Viskas dar gerai būtų, tiesiog, nu, okei, okay. Jeigu čia būtų vienintelė problema, viskas būtų gerai. Bet tokie, žinai, žinutės prasėda. Ir tada, kas antrą dieną arba panašiai rašo, nesupranta, visiškai savo darbo atrodo. Atrodo, žmonės, žinai, eina ir perka žaidimą kasdien, o pamatė streameris ir kalmo, iš karto eina perka žaidimą ir, nu, ant kiek reikia nesigaudyti, kad tu parašytum, kodėl tiek mažai pradavim praėjus stream ar ten keturiom dienom, nu, kai kodas atsiranda iš vis. Incredible. Bet gerai. Tada buvo kitas iš viso. Kai praėjo, man atrodo, mėno praėjo jo ir tada aš paprašiau skaičių.
Aišku, dar nekam apie tai, kad ten kodai neveikia ir panašiai ten linkai jų ir kad nemato pusę, kas paspaudžia tenais, nes linkai kažkaip ten pas juos neveikia. Žodžiu, čia jau techninės problemos, tipo, žinai, pohui. Nu, bet vėlgi, rodos jau jų nekompetencija. Bet paskui buvo, jo, tai čia prieš tos pusantrų, bet kiek metų, praėjo tas mėno, paprašiau duomenų ir viską, atsiuntė duomenis ir parašo ten, ten savo tos, nežinau, terminus, ROA, Return of Investment, dar kažką, žinai, skaičius. Ir jie yra neteisingi. Atsiuntė duomenis, bet paskaičiavo tos dalykus neteisingai. Aš net įsijungiau Google, ar tikrai pažiūrėjau formulės, paskaičiuoju, nu jo, blečia neteisingai parašė. Ir kaip ten parašė, kad tipo, tavo yra labai tas indeksas, tipo, nu, daug žemesnis negu ten rinkos vidurkis ir panašiai. Ir tipo, nu, mes, jeigu norim toliau bendrabiauti, galim po tiek ir tiek po mažesnę sumą tada pasiūlyti, negu kad tą mėnesį buvo. Ir... Tipo, nu, dėl to. Tai aš atrašiau jiems laišką. Gerai. Visų pirma, jūs paskaičiavo čia neteisingai. Tipo, ir paskaičiavau, okei. Okay. Tada parašiau gerai. Rinkos vidurkis irgi ne toks, koks pasakėt. Aš paguglinau tiesiog. Rinkos vidurkis irgi nėra toks. Ir tada jie, aišku, atrašo laišką. Ai, nu jo, klaidą padarėm. Tai siūlom tokią pačią sumą, kokią buvo, ir toliau dar trim ar ten kažkiek mėnesiam, tipo. Tokie dalykai, on top of tokių dalykų, tiesiog ir krovės, ir aš po to mėnesio, I'm fucking out, fuck you, tiesiog, out. Tai po pusės metų ten to stalkimo visko jie primo ir dabar čia, vat, prieš, kiek čia, prieš mėnesį vėl parašė nebą ir aš kaip didžiausias debilas planetoje ir blogiausias žmogus planetoje galvoju, reikia duoti turbūt šansą. Ir... What the hell? Praėjo 5 dienos, praėjo 5 fucking dienos. Ir aš gaunu laišką iš to profesionalo, blėt. Apgailestauju, bet kad, nu, šito laiško neatsidariau dabar, nepacituosiu, bet gavom, tipo, laišką, nusiskundimą ar kažką ir turim nutraukti bendradarbiavimą. Štoks, what nahui? Laišką gavom, gerai, tai aš aišku to dar nepaliku ir dar, čia dar istorijos pradžia, aš to dar ir nepaliksiu taip. Aš su jais pasiginčiu dar truputuką. Tiesiog tai yra tokie klaunai, kad man tiesiog yra gyvenimo džiaugsmas, kad aš užsiroviau vėl ant didžiausių dolbajobų Lietuvoje. Gerai. Turėsiu ką veikti. Turėsiu ką veikti, ką daugiau veikti. Taip, gaunu laišką tokį. Tai aš, gerai, tai palaukiu, tai kokia priežastis to? Nes laišką gavo, tai aš galiu meilės laišką parašyti ant kažkokio kito streamerio. Nu, kokia yra būtent priežastis vien tai, kad laišką gavo, nu, tai nieko nepasako. Tai gerai. Ir čia... Gaunu sekantį laišką. Priežastis paprasta. Nenorime savo įmonės... Įmonės. Jo, čia beje, čia durnai prašta. Nenorime savo įmonės sieti, ką įmonės, I guess, turbūt įvaizdį. Savo įmonės sieti su turinio kūrėjais, kurie pasižymi agresiją nukreipta prieš savo auditoriją. Necenzūrinių žodžių lavina ir taip toliau. Pačiam teko žiūrėti jūsų streamus, Twitch'e ir visą tai išklausyti. Gerai. Kėjo kanalio tau tiesiog atrašyti, nu ir reiktų nahui, debilė. Aš geriau tą padarysiu viešai per savo streamą. Gerai. Tai tiesiog vat man ir parodo, ant kiek tai yra nekompetitinga įmonė ir kaip nepasikeitė niekas per tuos 2 metus jau. Kaip tu gali man rašyti tada laišką, 2 savaites su manim derinti sąlygas? Jeigu tu nežinai nei kokią aš kontentą, kurį jau 4 metus, nei už ką aš stoviu, nei mano politika galų gale. Nu, tai būtent įrodo tiesiog, jie pamatė, o jisai turi žiūrovų ar followerių, davai bendradarbiaujam. Prieš 1.5 metų tada... Atitiko viskas, kur aš buvau daug labiau nesukalbamas prieš 1.5 metų. Aš daug, jo, keista, bet aš daug griežtesnis buvau ir daug daugiau keikiaus ir dalbajobus duchinau tuo metu. Fascinating man yra. Bet gerai. Agresija nukreipta prieš, kaip jis išsireiškia, prieš savo auditoriją. Gerai, tai aš dabar ir gerbėmiem enebai, gerbėmiem kapą enebai, ir visiems kitiem ateityje, kurie mėgins researchinti, aš padarysiu tą klipą, iškirpsiu paskui, jeigu norit bendradarbiauti su karaliu, tai TLDR apie mane. Aš nesivadovauju logiką, kad reikia duoti durniui kelią. Aš manau, taip daro tik duchai, kurie už nieką nestovi.
už jokias vertybės, už nieką nestovi. Ir taip yra daug lengviau ir daug žiūrovų turės, man tas nesvarbu yra. Aš vadovas tą filosofiją, kad jeigu ateina žmogus debilas į čiatą, jį reikia išvadinti debilų viešai. Viešai reikia šeiminti debilus, pasakyti, kodėl jie debilai ir užbaninti juos. Nes tik taip bus atsvara debilams ir kažkoks balansas tarp debilų, kurie dabar labai ima viršų. Ir nors šiek tiek mąstančių žmonių. Tai, kad vartoju keiksmažodžius, nepadarė manęs blogų žmogumą ar panašiai. Kiti be keiksmažodžių puikiai tą sugebu padaryti, aš nesugebu, aš reiškia tiek IQ neturiu, aš tiesiog jį debilų išvadinsiu ir paaiškinsiu, kodėl jis debilas. Dabar yra kitas dalykas. Jeigu žmogus metus kursis po 10 akauntų ir eis pas mane ir rašys tos pačias šūdnas eilutės, kad provokuotų kažkokią mano reakciją ir kiekvieną kartą gaus baną, tai nereiškia vėlgi, kad aš jį debilų išvadinęs kažką blogai darau. Ne, tai yra trenktas žmogus, kurį reikia duhinti, reikia aiškiai parodyti, kad toks elgesys nėra priimtinas niekur. Kitas dalykas, N18 streamas. Bet kas ateina pirmą kartą į mano čatą, į mano streamą, turi paspausti mygtuką, kad man yra 18 metų. Pas mane yra N18 streamas. Jeigu kažkam nepatinka keiksmažodis, nerašykit net man. Aš nežadu išimti keiksmažodžių. Jeigu ateis dėl bajobas, aš jį turiu visišką teisę pavadinti visišką autisto atsilikeliu ir daunu. Ir paaiškinti tada kodėl ir išbaninti. Lygiai taip pat, kaip Twitteris turi šansą išbaninti Trumpą, taip aš turiu šansą savo čatą moderuoti. Tai, kad kažkas gali kreiptis į mane dėl bendradarbiavimo, tada gauti laišką, tada pasakyti, o, mums keiksmažai netinka. Plet, jeigu aš neklystu, jūs buvot ant rajono kunigo YouTube'es, ten ar streamų video. Ką jūs, blet, apie moralus gali šnekėti šiukšlės jobnuti? What the fuck, blet? Nu, tipo, gerai, čia buvo dvi esminės klaidos, kurias aš padariau su jais vėlgi. Tai aš nepaprašiau prieš tai visų žmonių, su kuriais bendradarbiauja. Ką aš, blėt, buvau išmokęs, bet ilgas laikas praėjau pamiršau. Čia, šiaip, jeigu nori su kažko bendradarbiauti, visą laiką reikia paprašyti pilno sąrašo žmonių, su kom tie, nu, ne, but whatever, įmonė bendradarbiauja. Nes labai tada aiškiai gali pamatyti, ar jie iš visų už kažką stovi, ar jie tiesiog, vat, žiūrovai, aš einu. Nes čia realiai Lietuvoj ypač, kai labai mažai kas moka pinigus apskritai Twitcheriams ir panašiai, tai jo, net nesirenka Twitcheriai už ką, su kuo dirbti ir panašiai, maždaug ko pasiūlo pinigus ir dirba. Kas irgi yra klaida. Bet jo, neba, keiksmažodžiai man tai nepatiko, kurie į auditoriją mano nutaikyti. Tai ne, nėra į auditoriją nutaikyti, tai yra būtent ne mano auditorija. Jeigu nori to žmonės apeliuoti, į to žmonės apeliuoti, kreipkite tada vat, būtent į tos influencerius, kurie nesikeikia kaip rajono kunigas, nes būtent to žmonės ir žiūri, va ta publika, kuri po 100 akauntų kūrėsi, ir aš nejokauju, po 100 akauntų kūrėsi per ten porą mėnesių, kad stumtų ant kitų žmonių ir žemintų kitų žmonės. Tada jūs eikit jiems ir bendradarbiaukit. Bet jau kai ateinat pas mane, jūs puikiai turi suvokti, ką veletės ir kokį žmogų palaikot ir kai kurie tą suvokia. Pavyzdžiui, su Telia, kai aš su Telios marketingo vadovu ar kažką tai nežinau, su kuo aš šnekėjau, jis pirmas priejo ir pasakė, kad galbūt būtų galimybė bendradarbiauti, ateityje mes per Gimoną vieną šnekėjom. Ir aš jam paklausiau, ar, nu, ką jūs dar remiat ir panašiai, man iš karto pasakė, puikiai žinau ir tavo streamą, ir už ką tu stovi, ir mes niekad tokio kaip rajonas kunigo neremtumėm. Ir labai aiškiai žmogus nusimano rinkui. Eneba jau 2 metus parodo, kai jie nenusimano nieko rinkui. Aš nežinau, kodėl ar kas ten pas juos eina dirbti, aš nesuprantu tokio dalyko. Kaip galima nesuvokiant nieko apie Twitch'ą eiti ir pirkti reklamą Twitch'e. Tiesiog random durė į tos, kurie turi followerių, tai yra visiška nekompetencija ir tai yra absurdas. Tiesiog absurdas man, kaip tokios kompanijos iš viso gali kažkokį vaidinti moralinį kompasą ar apsimesti, kad turi kažkokius moralus ir už agresiją ir keiksmažodžių laviną nutraukti bendradarbiavimą, jūs turėtų visų pirma tą žinoti ir tai vien nepadaro nieko blogo. Kom keiksmažodžiai yra blogai eina 18 streamę, nuo kada? Čia tada su ne vienu Twitcheriu jūs negalėtumėt bendradarbiauti, ką jūs čia nusišnekat? Bet jo, tom istorija dar nesibaigia, aišku, su jais tikrai... Tipo, bendradarbiavimo nebus, nes aš jau vien su šito pokalbiu su tiltu sudeginau, bet tokie ir tiltai, dieve fucking mano. Vat, esmė tame aš galiu sau leisti debilus vadinti debilais ir rinkti su kom, bendradarbiausiu su kom ne, nes nu, galų galėtai yra labai maži pinigai. Daugiau Lietuvoje nelabai kas siūlo, bet jo, aš tikiuosi labai atsirinks, nes jo, aš nesu tas streameris, kuris streamina dėl pinigų ar dėl žiūrovų, aš labai aiškiai turiu poziciją. Ir jeigu jau norit bendradarbiauti ir kažką, už kažką stovėti, tada galim kreiptis. Bet jo,
Va, mano buvo rentas, kaip tau, Robertai, išsiliejau. Šaunuolis, aš manau, kad išleit emocijas reikia, o debilams pasakyti, kad jie debilai, tai reikia, nes gali būti netyčia, kad tu esi vienintelis, kuris pasakė jam, kad jie yra debilai. tas ir teisybė. Nes jų aplinkoje gali būti, kad žmonės susilaiko ir nepasako, kad jie yra debilai, čia you will never know. Yra sunku, apskritai teisybės nelabai sako, ten, žinai, nes, nu, nenori gėdinti, nepatogią poziciją statyti, labai dažnai tas žmogus labai padėkotų po metų galų gale. Gal ir būtų skaudu, bet tipo, čia kaip tas yra analogija su, kai ten dantį kažkas įstrigai, žinai, būna ar maistas ar kažkas ir nieks nepasako, nes bijo, tipo, kad nepatogiai pasijusi. Ir paskui po 3 valandų tau nieks nepasakė, tavo draugai nepasakė, tu tiesiog atrodė šitai. Nu, tipo, jo, geriau pasakyti. Tai va, tipo, nu, čia grinai tokia logika irgi. Ble, aš čia labai tu praleido, tai paskrolinsiu. Jei jie debilai aiškintiems kažką, not very good idea, I guess. Čia yra vienas dalykas labiausiai, kur žmonės galvoja, kad kai tu debilą užbanini ir debilą apfleimini, čia yra grinai jam taikyta. Kad žinai, vat, jį dabar pakeisi. Dėl to ir lief protiv viso judėjimo, kur prieš tą gerimą ir viską. Jie galvoja, kad ką, mes geriam ir gersim. Tu nepakeisi šito. Tie žmonės nėra, kuriuos mėgini pakeisti. Tu mėgini formuoti nuomonę kitų žmonių, kurie žiūri ir galbūt ar neapsisprendė, arba kurie tiesiog, nu, matys balansą kažkokį. Tu niekad nemėgini pakeisti to debilo, todėl tu ir išbanini. Nes tu nenori daugiau jam ten labai dėmesio skirti, po aprikiai, pavadinai, kaip reikėjo pavadinti, išbanini ir viskas. Bet esmė, kad tu tada parodė pavyzdį būtent tiem žmonėm, už ką tu stovi ir, nu, kažkokią alternatyvą tokiam debilizmui ir tokiam bendravimui. Kad jeigu tu 200 akauntų kuriesi, kad stumi ant streamerio, kad rašai nesąmonės vardant to, kad išprovokuoti ant 100 skirtingų kautų, kad tai nėra gerai, kad tu esi debilas. Ir tu, aišku, to debilo nepakeisi. Bet galbūt tą vieną žmogų, kuris po 2 metų bus šiek tiek jau paaugęs galbūt, galbūt jis bus pais į teisingesnę pusę, o ne į tą dalbajobų pusę. Nu, tipo... Čia mes niekada to nesužinosim, bet pabandyti visada galima ir mes turim tam galimybę, tai... Laidev, parašė maldės, bet dėl tokio pat masimo pradau nemažai pažįstamų, gerai, kad jie tik pažįstami iš dėl sotojant skaudą. Turiu, tikrai taip, aš turiu heiterių, gan neblogų tokių, iki fanatizmo heiterių turiu būtent. Jo, aš kaip jau ir esu apie tai sakius, kad nu, jeigu man patinka būti atvirai ir sakyti, ką aš galvoju, ir jeigu kažkas... to nevertina ir jis turi su to problemą, tai I guess tiesiog mums iš to žmogum nėra pakeliui dėl to, kad aš norėčiau, kad su manim elgtųsi taip pat, kaip aš elgiuosiu. Ir jeigu jam toks elgesys yra tabu, tai tada sorry, guys. True. Sunkiai gražiai kartais įaiškinti žmogui, kad jis durnas. Plus net nebūtina, kodėl mes turim būti atsakingi, nu, kaip tu žmogui tą paaiškinsi. Nu, jeigu jis yra durnas, jis yra durnas. Jeigu jis yra bukas, jis yra bukas. Ir... Man svarbiausia turbūt, kad visą laiką būtų paaiškinimas, kodėl. Čia tas turbūt svarbiausia. Nežinai, bet kas gali, ir kaip ir mane, 100 žmonių bus YouTube'e, komentarė, bet kur ir garantuoju, šitas video turės komentarų galų gale vien dėl šito viso epizodo, kada karalius debilas. Yra vienas skirtumas, ir kodėl aš ne tą patį darau, ką tiesiog eilinis Twitch'o debilas čia atėkė, aš turiu paaiškinimą. Kad ir jis galbūt kada nors bus neteisingas ir aš kviečiu, bet kurį žmogų ateiti ir pagristai paaiškinti, kur aš klystu. Bet visą laiką turi būti paaiškinimas. Jeigu paaiškinimas yra, tada viskas tvarkoja. Tu bent jau gali pagrįsti savo poziciją. Ir tada galima apeliuoti ir kažkaip kalbėti ir ginčyti tą poziciją. Jeigu tiesiog tu padinai kitą žmogų. Nu, Čia yra, žinai, čia, nu, ką, apie ką tu kalbi, man atrodo, nu, tipo, žmonės, jeigu to nesupranta, tai ir nesupranta, nes man atrodo, mokykloj jau kai pradėjom, net ta basic dalykas, rašyti rašinius, mums visada sakė, turi būti teiginys ir 3 argumentai. O žmonės nesugeba surasti nei vieno argumento, padaro random savo teiginį ir, nu, nežinau. Ir jie savo galvose įsivaizduoja, kad yra teisūs, va čia yra... Va čia yra, kokia tu žmogau turi kritinio mąstymo stoką turėti, kad tu visiškai be argumentų įsivaizduotum, kad tu esi teisus. Nu, va tas man tiesiog netikėtina. Ir šiandien turėjo be ateiti vienas žmogus iš YouTube. Na, jau į Pipirą, atrodo, kažkoks ten streamas buvo, pahausino kažkas, Emilija pahausino, jo, ne, gal, nepamenu, žodžiu, man atrodo, Emilija pahausino. Nu, jau tenais vieną dieną pasisveikinau ir čivakas pradėjo stumti iš karto ant maišetę, rašyti, ko tu YouTube'es komentarus ištryniai.
atrašiau, nes debilas esi ir debiliškus komentarus rašai. Tada aš supratau, kuris čia būtent, nes čia tą pačią dieną, matau, aš nekėjom. Ir jis jau pradėjo čiatę varyti ant manęs delusional mane vadinti, aš jį pakviečiau, ateik pasikalbėjimus ir paaiškink nors vieną dalyką, nu, ar jie ateina nors kartą? Ne. Nope. Nu, tai va, tam ir esmė. Ir jeigu tu paklausi, kodėl taip galvoja, jie tiesiog pradeda atmasus ir toliau tave iš šuns dienas dėti, žaidinėti ir nėra to paaiškinimo, kodėl. Ir aš taip laukiu to paaiškinimo, kodėl nors vieno. Čia yra neįtikėtina, bet, nu tai yra labai tikėtina, bet like, people are fucking stupid, bet jo. Taip. Nugi buvo kažkada kažkas atėjęs pas tave į Discordą. Buvo vienas, kur mano per pasikalbėjimus pradėjo, kaip ten, blėt, buvo situacija apie, jo, palinkino kažkas, ai, pasakė istoriją, kad ten kažkaip buvo išprievartauta ar kažkokia mergina ar mergaitė, migranto kažkokio ir jis buvo nuteistas labai mažai ir jis tada pradėjo valyti ant tos sistemos, visos, nu, legalios sistemos, kad buvo šia šudinai veikia ir aš prisikabinau, nes, nu, techniškai negalima nieko daryti, mes nieko nežinom ir jis tada atėjo ir jo, ir galų galia paaiškėjo, kad tas straipsnis net buvo fake straipsnis, tokios stacijos net nebuvo, bet, nu, tipo, jo, vieną kartą buvo atėjęs, bet čia labiau jo, kas dar, man atrodo, nelabai daugiau, kas buvo atėjęs. Ne, ne, buvo, kai žaidėjai Lola, man atrodo, atėjom streamą, kur buvo mintis, kad, nu, čia internetas, ir just a parang, bro. Ai, ten tas valandos pokalbis? Aš nežinau, ne, trumpas. Blet, buvo, atrodo, kažkoks ten Nikas buvo atėjęs. Jo, buvo atėjęs, kur literai apie 5 minutės užsivartė ir išėjo. Taip, ir po to vis tiek donėjus mėtė, nu, karočiu. Jo, kažkoks buvo, aš nepaminėjau, Niko. Jo, ten buvo įdomiai, tai tipo, tau pohui yra, kaip žmonės jaučiasi internetą, tu gali dalyti maždaug belenkatą, yra tiesiog pohui, nu, vertybių neturi. Jo, nu, tai viskas, dialogas baigas. Su manim tai nesusiję, visiškai. Tai yra tiesiog urodas, nu ir viskas. Tai... Jo, patarpus vadino šūdino žmogum ir toliau mėtė donėtus ir tipo... sakė, tas pačios nesąmonės, oh my god. Fascinating tiesiog. Dar yra dalykas, plačia rašė, kaip ir neturi, įžeisti orumą neturi, kaip ir asmens garbės ir orumo gynimas straipsnis. Jie savo orumą įžeidžia taip elgdamiesi, tam esmė. Tu gali gintis. Lygiai taip pat, kaip tu negali gatvėje prieiti ir trenkti tiesiog žmogui, bet jeigu prieis kažkas ir tau trenks, tu turi teisę į savyginą. Aš neinu niekur ir nežydinėju žmogaus orumo ir garbės. Ir čia yra labai svarbus skirtumas tarp šitų dalykų. Jie patys ateina čia ir patys pradeda. Jie ateina taip, į mano čiatą ir pradeda varyti žydinėjimus ir tada gaunasi gynyba ir atsakas. Ir va čia yra esminis dalykas, ko labai mažai kas supranta. Nes kai sužygiu visą tą dramą buvo irgi panašiai buvo, tai tu karaliu, taigi tą patį darai, tu vat keiksmažių vartoji. Ne, aš atsikeliu ir streaminu. Ir tada reaguoju vis, nu, kažkokia gynyba vyksta į žmogų, kuris 3 metus bulina, ar mėgina bulinti, ar tipo. Ir čia yra labai distinkt dalykai. Parodykit nors vieną atvejį, kur vat aš atsikeliu random ryte, nuėjau į streamą ir pradėjau varyti ant streamerio ar kažką. What the fuck, čia šis absurdas, kas taip gali daryti? Nu, daug kas bendrai gali daryti. Jauti nuoskaudą dėl Dovido. Kas yra Dovidas? I don't know. Aš afrendą žinau Dovidą. Pla, egzitas Dovidas yra? Koks jo vardas? Nika parašyk, aš nežinau, what is these people. Kaip mes einam pas Robertą į streamą skundytis taip karalius darbus kalbėjimus, kad pasiūstų pasiskurs prie kažkokio žmogaus laip. Baigė subas pas Robertą, cool, dab. Emocija logikos neturi, nepamirškit. Vadindamas savo vyrius debilais, nieko nelaimėsi, tai tik labiau išprovokuoja daugiau žmonių tave heitint. Man tas visiškai nesvarbu. Visiškai nesvarbu. Aš čia netėjau tam, kad aš... O palai, kodėl jis baną gavo? Pala, aš atbaninsiu, jisai nieko neparašė blogo. Ramojau. O. Matai. Baigsiu banas, ta prasme, iš nieko blogo neparašė, žiūriu banas. Aš jau nesutinku. Vadindamas savo vyrius debilais nieko nemės, čia yra ta kova prieš vėjo malūnus. Iš dalies jo, bet kaip sakiau, turi būti balansas ir pavyzdys, ir aš balansas ir pavyzdys kažkoks, ir aš kitokį filosofiją vadovaujas. Neduok durnių į kelią, aš manau, kad tu gali kažką pasiekti, ir jo, tai ateina su kaina heiterių, ir aš visiškai to nebijau, aš čia netėjau tam, kad streaminti, kad kuo daugiau žiūrovų turėti, kad įtikti kažkam. Man tai visiškai nesvarbu, aš iš to netėjau nei užsidirbti, nei kažką, aš čia atėjau būti savim, bendrausiu žmonėm, tiesiog, nu, ir mes bendrausim žmonėm,
štai iš debilais bendravimo nėra tiesiog, ir man tiesiog nesvarbu, kiek žmonių mane heitins ar kažką, mane gali heitinti 100 000 žmonių, tai nereiškia, kad aš būsiu neteisus dėl kažkokio dalyko, man tas nedaro jokios žalos ar įtakos ar panašiai. Argumentas turi stovėti pats už save ir jeigu aš jį galiu apginti ir kitas žmogus negali jo paneigti kitais argumentais, reiškia, aš esu teisus. Viskas. Yra labai paprasta logika. Taip veikia viskas, kas yra teisybė šitam pasaulyje. Jeigu tu turi kažkokią nuomonę ir ją gali argumentais apginti ir niekas jok negali jos paneigti, tu literaliai esi teisus. Ir žmonės labai dažnai, gali 1000 žmonių eiti ir vadinti tave debilu ir panašiai, tai nereiškia, kad tu neteisus esi, nes jie negalėjo būtent to tavo argumento atakuoti. Ir man tas tiesiog niekad neturėjo jokios įtakos. Iš kur semsi energijos argumentuosiu debilas, aš tiesiog bijau, kad galėtų I'll just waste my time. Čia jau nuo tavęs priklauso, kiek tu turi energijos ar turi kantrybės tam ir panašiai. Man yra labai kartais ir įdomu, ir smagu, ir protinė mankšta tiesiog pasiginčyti su žmonėm ir tiesiog, nu, patikrinti galų galę savo poziciją. Dabar karantinas, tai yra laiko, gali pasitreniruoti. Nu, aišku, yra daug naudingesnių dalykų, turbūt, ką gali veikti. Subinti OnlyFans, vėliau skaitęs. Ten, žinai, daug kur gali savo energiją skirti. Bet, nu... Jau kelią kartą tu užtempi temą apie ją. Sorry, tu tą temą pasiūlyi. Ar jinai tau moka? Gerai. Ar jinai tau davo prisubą? Kas čia yra? Gal ir davė, o ką pavydina? Blet, jo. Nori, gal ir tau suderinsiu? Nu, davai. Ne, neturiu tokios galės, žinau. Ne. Jo, tas klausimas, jeigu rimtai... I'll just waste my time. Čia priklauso, ko tu nori siekti. Techniškai, kai kurie žmonės norės dirbti darbą, uždirbti pinigų, kai kurie norės pastatyti namą, kai kurie norės užauginti vaiką. Čia yra tiesiog priklausomai. Kai kurie bus filosofai ir gilinsis į kažkokią vieną idėją 30 metų gyvenime. Čia tiesiog priklauso nuo žmogaus, koks yra jo tikslas ir ko jis nori iš gyvenimo ir ko siekia. Man patikrinti savo mintis ir pamankštinti mintis, aš, nu... Neturiu labai daug debatų visokių patirties ir panašiai, aš neįsivaizduoju daug dalykų, bet tai yra tokia, va, aš tam ir pradėjau streaminti realiai, kad bendrausiu žmonėm ir mėgintų apginti savo poziciją ir susipažinsiu žmonėm, kurie visiškai priešingą poziciją turi, aš susipažinau su tokiai žmonėm ir mes esam tokių, ir čia turėjo, ir apie emigrantus esam turėjo, ir apie belenką mes esam turėjo temų, ir apie religiją, kur žmonės tiesiog nesutinka su manim, ir that's fine, ir mes galim šnekėti. Yra tokių temų, kur teisybės tu realiai nerasi, tiesiog gali geriausia, ko gali tikėtis, išsakyti savo nuomonės ir sutikti, kad nu, teisybės nėra ten, nes kitų dalykų neįmanoma nei įrodyti, nei mes esam kompetentingi, kad įrodyti. Bet esmė, kad tu vis tiek mėgini apginti savo poziciją ir jeigu tu jas negali apginti, tu turi keisti savo nuomonę. Ir jo, tai čia tiesiog priklauso, ko nori. Kunigas yra... O, kunigas... Ne, ten buvo klausimas ar nuoskaudų, ne, aš jį panaudoju kaip pavyzdį, kaip vieną turbūt blogiausių tokių influencų vaikams, kokį mes Twitch'e turėjom, ir jį labai lengva naudoti kaip pavyzdį, bet turėjom, pasakau, nes jis už savo, nu, galų buvo iš Twitch'o užbantas, ir nežinau, man ten, nežinau, jau gan senai buvo, dar iki dabar kartais yra bairiai iš būtent kunigo žiūrėjo, bet tai yra tiesiog, nu, jo, žmogus, kuris pasirodė ir jis labai aiškia formulę kūrė savo viewershipą, nes jo idėja buvo užtirti pinigų ir kuo daugiau žiūrovų turėti. Todėl jo kontentas buvo visiškai trash, todėl jis buvo užbantas iš platformos po platformos, nes tiesiog ir todėl buvo nekviečiamas kitų ir aš jį perspėjau pačioje pradžioje, aš būtent jam su Paika tarp pasakiau, kad jeigu jis parduos savo tipo vertybės ar panašiai, jis tiesiog jis praras reputaciją savo ir su jo bendraus tik vat jo tie vaikai pasiekėjai, nu, arba vaikai, kad 20 metų manchilds, kur ten, nu, žiūri. Bet tipo, ir jo, ir jis paskui verkia, kodėl jį geimoną nepakviečia ir panašiai, aš jam sakiau, kai prieš jam streamint visą tą pradant, kad nu, galų gale jo paskui ir nekvies, nes jis pagarbos neturės. Tai jis pats savo tą pasidarė, bet va ten buvo žmogus, kuris norėjo pinigų ir žiūrovų. Ir jeigu tu nori pinigų ir žiūrovų, tu reini tuo keliu, ir vat, tu tada bendradarbiauji su tokiais vat, kaip Eneba, nes jiem tik įpohui, nes yra skaičiai, korporacija ir skaičiai, bet tada kartais įgauni moralus ir dabar random pasakai, kad ne, keiksmažodžiai vis dėlto netinka. Bet aš nežinau, ar jie dabar bendradarbiausia, galbūt jie kažkada, galbūt pasikeitė valdžia ar kažkas ir jie tipo pašiftina savo, kaip čia, poziciją su to, su kuo bendradarbiauti ir panašiai. And that is fine, bet tiesiog inkompetencija jų yra mind-boggling. Pala, nuėmėjau aš jau, ar nebuvo taip, kad aš netyčiai užbaninau iš naujo tada, kai buvo nuimtas, anyway, nesvarbu.
Ir tada kalbant apie tuos, parašo, kad tu kurva klaunas esi, net nesupranti, ką pašneki. Jo, grinai, aš nesuprantu, ką aš nekam. Tu teisus. Argumentas vertas milijono, būtent. Pamini tokius, jie tiesiog pradeda lysti iš Twitch'o. Kai aš naudoju karaliaus veido, emoji, kad tos įsimasios su manim baigė pokalbius. Pala, tu mane kituose streamuose, what the fuck? Aš pala šiandien atrodo, ar kažkada užbanau du žmonės, kurie atėjo ir tiesiog spamino šito pragaro karaliaus emautą. Tiesiog ne tik, kad pasisveikintų, dar kažką jis spamino tą emautą vieną kartą, antrą kartą, negauna atsakymą 5 minutes, tada dar kartą ir kažką vis parašo, ką manai apie tą, literally dėmesio nori. Nu tiesiog ateina ne tik, kad pabendravo, pašnekai dėmesio nori. Ir tai yra ženklas tų žmonių, va, tų streamerių, kurie tokį kontentą kūrė ir tiesiog, aš nenoriu, čia ne toks streamas, aš nenoriu su tokiais žmonėms šnekėti. Ai, čia apie OnlyFans ir panašiai. Ar sunok vienas tokia pas situacija? Aš nežinau, apie kokią situaciją čia kalbi. Nu ne, it's bad for business, bet įdomu būtų, jei jie dviesiai vertintų. Sumokėsim. Aš manau, kad mes negalim tiesiog vertinti kontento, kuris yra mokamas, nes tai būtų kontento vagystė. Nu, tai panašiai, ir kas YouTube daro tokius video. Tai ten... Ir tai, bairis yra bairis, bet tipo atsidaryti kažką ir vertinti, čia jau ne. Manau, čia jau nėra geras dalykas. Labas, Agne. Taip, kad draugai visi ten nuėkit ir įsivertinkit patys labas, Agne. Ja, sumokėkit tuos 15, blėt, iš tikrųjų brangiai, holy shit. Nu taip, kaip pagalvoju, ką žinau. Priklauso, kiek kelia kontent. Ai, nu true bendrai. Ai, guess, jo, subjektyvų, kaip be būtų subjektyvų, ar brangu, ar nežinai, kiekvienas pas nuspręs. Gerai, Navalnis ir Rusija. Navalnį... Visi turbūt žino tą istoriją, kaip jisai sėdo, kaip redirektino lėktuvą ten, kaip ten viskas buvo ir jį suėmė. Apie tai šnekėti nemanau, kad verta. Ką verta šnekėti ir kas man yra įdomu, kas bus toliau. Ir šito aš girdėjau porą skirtingų dalykų. Dvi stovyklos yra. Vieni, kurie labai optimistiškai realiai žiūri ir galvoja, kad dabar tikrai bus permainos. Ir tada kita stovykla, tokie turbūt, kur aš esu, kur labai labai skeptiškai žiūri ir tiesiog nieko nebus iš to. Ką tu manai apie tai? Manau irgi, kad nu, skeptiškai žiūrėčiau ir kad nemanau, kad kažkas čia labai daugiau bus. Aišku, nu, įdomu, kaip žinai, čia, kiek jį tenais laikys, aš vat, nu, šitą nežinau, nes dabar jis yra sulaikytas. Už visiškai, man atrodo, tokia absurdiška dalyka, jis ten turėjo grįžti iš komus prisirašyti. Kas, nu, tiesiog, what? Man patinka tas šaržas, ar kaip ten pavadinti, nežinau, tas, tipo, ne, satyra, kaip ten tas buvo, kur Navalnis, tipo, ir, oh, so you return from the second dose, Mr. Navalny, tipo, kad antrai dozį grįžot, ir, nu, amazing, iš tikrųjų, kaip, nu, sugalvoja ir taip nupešė, bet, ne, nežinau. Ir aš, žiūrėjau Malinausko tą podcastą, kurį aš nekėjo su Irma ir tuo, bet Mindaugų, koks ten yra, tas jų trečias, Marius Mindaugas, nepamenu. Jis labiau toks konservatyvus matosi ir tipo jisai tipo kaip ir galima tikėti, kad gal dabar kažkas bus, bet prisiminkim, kas buvo Ukrainoje. Realiai ar buvo kažkas Ukrainoje? O ten buvo kritinis momentas. Tiek žmonių gatvėse ir nieko nebuvo. Nu, kas... tas pats ir Baltarusijoje. Jo. Ką aš pasakiau? Ukraina. Ai, blėt, okei. Okay. Jo, ar buvo kažkas, nieko nebuvo. Ir prisiminkim Hongkongo protestus. Absurdiško masto. Pusę metų ten, jeigu nedaugiau, man atrodo, netęsiasi. Kas iš to? Nieko, baigės viskas tragiškai. Baigės fucking tragiškai viskas. Ir žmonės visiškai nenugalėjo. Tie ekspozinimai irgi dabar, kur tas video išėjo, tarp kitko, tas apie Putino Tanamo video yra trending net Lietuvoj pirmoje vietoje. Ant krizai jis iš tikrųjų koks populiarus. Bet aš, nu, tai... Ne. Pačioj Rusijoje negali, manau, įvykti nieko, because of Putinas, o daugiau kažkas, nu, niekas nebandys įsitarpti. Va čia yra, man, kodėl aš netikiu permainą, tipo, skeptiškai žiūriu, tarkim, aš galvoju, gal ir realu, bet kodėl aš skeptiškai žiūriu. Tas pirmas video, man atrodo, pirmas, kur buvo labai populiarus, 22 milijonai peržiūrų. Ir man draugė parodė, kad, tipo, čia yra daug, jo, čia yra daug. Kas žiūrėjo tą video? Tai buvo, sakyčiau, turbūt daugiau nei pusė. Tai buvo užsieniečiai, ne rusai. Taip. Rusija yra kiek 300 milijonų gyventojų, aš nežinau dabar kiek 300 milijonų. Net jeigu 22 milijonai visi pažiūrėję būtų rusai. Tai yra ant tiek mažas skaičius ir
Net jeigu visi pažiūrėję tikėtų, kad tai yra visiškai teisybė, tai yra vis tiek toks mažas skaičius techniškai. Bet apklausas padarė, kiek procentų mano, kad Navalny tenais, nu, nieks jo nebandė nuodyti ir panašiai. Tik 15% žmonių pagal tas nepriklausomas apklausas, kurias ten darė, galvoja, kad Navalny iš tikro buvo mėgintas nuodyti Putino. Ir aišku, tas 15%. Galbūt tai yra labai daug, aš nežinau, tipo, čia kaip interpretuosi. 104 apie 105, ok, tipo, geriausia kad turbūt... Kad labai daug, na, manau, kad pakankamai, kad kažkas pasikeistų. Tai. Jo, ir tie visi expose ir panašiai, mažai kas patik ir viską. Vienintelis dalykas, kurį galbūt galima, tikiuosi, kad taip ir yra, tai kad yra, nu, vis dar ilgai turės parako, tipo, ir ilgai tas tęsis. Nes realiai labai daug kartų matėm, kad kažkoks vyksta sumaištis, kažkoks ekspozas ir panašiai, ir po 2 savaičių ar po mėnesio niekas nebeprisimena nieko. Navalny dabar pusę metų, mėnesį bus areštuotas, nes jis suėmė, taigi, ne už tai, kad jis pasisakė kažką, ne už tai, kad jis kažką kritikuoja, o už tai, kad jis pažeidė įstatymą. Nes jis buvo liktinai, tipo, kaip ten išleistas už kažkokį ten pinigų kažką, ir jį būtent už tai ir suėmė. Ir viskas tvarkingai prieš įstatymą. Jis turėjo grįžti, nu, jis tai, kaip ir liktinumas, jis turi prisirašyti. Tai kai jis galėjo komui Vokietijoje, jis negrįžo prisirašyti tą patikrinimą ir dėl to jis yra nuteistas. Kas gana įdomu dėl to, kad Putinas jam pats davė leidimą išvykti. Nu, išgabenti, kai jis buvo komui. Ir niekam visiškai nerūpės teisybė. O tame o yra esmė. O kaip areštiniai suorganizavo tą teismo salę pačioje areštiniai fesiniai? Ten tiesiog paprastas žmogus, ten kuris balsuoja, ar kuris nebalsuoja, arba šiaip gyventojas, ar teisybė jam bus svarbu, ar jis ras teisybę tarp propagandos ir to viso variklio, kurie tiek daug metų sėkmingai atlieka tą funkciją. Išskies teisybė, kad teisybė tiesiog būtų viena iš teorijų. Ir... Aš manau, kad šiaip šito viso dalyko didelė yra problema, kadangi labai daug kas bijo Rusijos. Nu, iš tikrųjų, čia yra lengva pradėti karą ir nu, niekas nenori veltis tokius konfliktus. Tas pats, kai vyko viskas, manau, nu, čia mano aišku asmeninė nuomonė Baltarusijai, galbūt kitos šalis ir būtų norėję tenais įsikišti, įvesti kažkokias pajėgas ar panašiai. Baltarusijos armija, tarp kitko, nėra ten kažkokia labai stipri. Plus, kiek daug jos nu, tiesiog išėjo, nes nesutapo pažiūros. Bet visi visada prisibijojo, kad tada įsieis į Rusiją. Tai nu čia. Kas liečia Rusiją, ten tada, manau, kažkaip atokiau visi. Skaičiau straipsnį dar čia kaip tik. Sulygino tą visą Navalny ir panašiai visą tą su pokeriu, šachmatais ir go. Ir ten gan įdomiai apibūdina maždaug, kad čia Navalnys ir to grįžimu. Ir kaip pradėjo su belinkatais jis dirbti ir su tais, nu, žurnalistais ir panašiai, kad jie turi planą. Ir tos savo kozirius, kaip dabar sakot, paskleidė, kad nu, apie tą vilą, nu, tą visą turtą. Ir kad jie tų kozirių dar turi daug, ir kad jie tiesiog ne tai, kad viską vienu metu paleis, bet, nu, ištęsta. Aš norėčiau tikėti, kad tai yra teisybė, ir aš norėčiau, nu, tai būtų geras dalykas, bet visai gali būti, kad ne. Ir esmė yra ta, greičiausiai naudingiausias dalykas, ką Navalny tikrai gali pasiekti ir ką greičiausiai ir pasiekė dalinai. Tai kad bent jau parodė tarptautiniam valstybėm ir panašiai, sumenkino autoritetą Putino, gal šitaip. Kad ir kiek tai būtų procentas, nes galbūt dabar nieks ir nepasikeis, bet galbūt 10% ar whatever žmonių ar kažką biškį pakeis nuomonę apie situaciją, nors biškiuką. Ir galbūt sekantiems arba dar sekantiems rinkimams tas nu, pasikeis. Problema yra ta, kad Putinas nėra vienas. Jokioje valdžioje nėra vienas. Aplinkui jį yra per tiek daug metų sustatyti lojalų žmonės jam. Ir kaip bebūtų, nu, vienas žmogus pasikeitęs, Putinas galų galėjo ir senas. Nu, jis amžinai kaip bebūtų nevaldys. Bet tai nereiškia, kad kažkas pasikeis, nes ateis kitas žmogus, kuris bus lojalus Putino idėjom. Ir, nu, ir čia, ar tiek... Ar gal net čia dar blogiau. Nu, ar tiek pasikeis požiūris ir žmonių tas kaip diskursas, kad actually kažkas pasikeistų, labai skeptiškai žiūriu. Aš netikiu, kad žmonės gali ir yra pajėgus būti tokie protingi,
ir galbūt net neteisingas teiginys. Galbūt jie ir būtų pajėgus jiem tiesiog pohui, tam esmė. Žmonėm pohui teisybė. Tokie žmonės, kurie kovoja už teisybę, yra vienetai, kiti nenori pirštų judinti. Mes Lietuvoje turime Malinauską dabar, kuris, nu, realiai kovoja už labai gerus dalykus. Ir, nu, jie žmonės kaip ir remia ir viską, bet yra belinkie žmonių, kuriem arba tiesiog pohui, arba jie netiki nieko, ką jis sako. Ir jo, I don't know, čia tiesiog... Tas čia Navalny primena situaciją, kaip tiesiog tu kovoji prieš vėjo malūnus, be prašai jokio šanso kažką iš tikro pakeisti, nes sistema nėra tam pritaikyta, bet aš tikiuosi. Manau, kad šiaip pačioj Rusijoje yra gal iš senai labai lygęs toks, kad nu, patys piliečiai, jie labai mažai galvodavo apie savo politiką, apie kas vyksta šaly, jie nuo pat labai senai turėjo tokią labai stiprią valdžią ir jie kaip ir buvo kinda ramus, kad nu, viskas bus visada sutvarkyta ir pasirūpinta. Ir kai tai jų pradėjo jiems nebetikti, jie realiai nežino, kaip tai daryti. Tiesiog ir ką čia reikėtų kaip keisti ir, nu, ir nebeturi to, žinai, nei jėgos, nei idėjų, nei, nu, čia tokia mano nuomonė gal. Kaip galvoji, ar Navalnio gyvybė įgresia pavojus, kas nors? Ne, nemanau, nes tada būtų iškart viskas labai aišku. Mm. Ne. Aš mačiau, kad žmonės rašo, kad, nu, destabilas nes grįžo į Rusiją. Man atrodo, kad jis turėjo ir privalėjo grįžti į Rusiją, aš pritariu tai minčiai. Ir aš manau, kad jo martyrų nepadarys. Greičiausiai geriausia strategija yra tiesiog visiškai ignoruoti, tipo, nu, taip. Daryti, ką darai ir ignoruoti. Nes žmonės tiesiog pamiršta dalykus. Ateis kokia nauja naujiena, nauja skandalas ir su kiekviena diena vis mažiau ir mažiau. Tai dabar žiūrėsim, kiek Navalny ir jo komanda tai išlaikys žmonių susidomėjimą ir panašiai, kiek dar tų kozirių turės ir galbūt per ilgą laiko tarpą iki sekančių rinkimų pavyks kažką pakeisti. I don't fucking know, man. Ja, o Rusijoje jis tai paskatino žmonės eiti gatves, jo, kai jis suėmė, jis taip paskatinimą padarė. Man atrodo, nieks neis, aš nežinau. Ir jeigu reis, man atrodo, Rusijai nėra ta liaudis, kuri eitų į gatves šimtais tūkstančių ir ten kaip Hongkonge. Man atrodo, biškai kitaip yra, ne tokia šalis. Aš nežinau, že, aišku, spėlioju, nu, ką galvoju. Bet man atrodo, kad nieko panašaus nebus. Gal jeigu būtų, gal tada kažkas būtų geriau, nežinau. Klausimas, buvo dabar, kada čia, nu, kai ten Rusija, kažką ten, net dabar tiksliai nebeprisėdėjo, čia buvo jau gan... Visai senai, kai pasakė, kad internetą ribos ir ten jauni žmonės labai ėjo į gatvės, atsimenu. Čia apie tą net neutrality, ar apie kažką kitką visai? Neprisimenu. Tikrai labai blogai prisimenu. Bet ėjo jauni žmonės į gatvės ir ten greitai irgi tai baigėsi tiesiog. Rusai ypač, jie taip gerai malšinti protestus ir panašiai, ten ne pirmą kartą tik pradeda kažkas protestuoti, ten visiškai, nu, dispersina, aš nežinau. 23 dieną pakvietė į gatvės šeit, ai, nu, pažiūrėsim, aš nežinau. I don't know, tiesiog, I don't know. Man norėtus, vat esmė ta, kad mano dalis ir ta kažkokia dalis, kuri nori chaoso, jin visą laiką nori chaoso. Aš norėjau, kad Trumpą išrinktų vien dėl to, kad fuck it, let's burn everything to the ground. Tipo, aš norėčiau, kad ateivi ateitų tiesiog susprogdintų kokį fucking miestą. Tiesiog, be jokios priešies, nusileidžia, well, fuck you in particular, tiesiog nušluoja nuo žemės. Aš norėčiau to chaoso, aš norėčiau, kad Rusijoje 23 dieną 5 milijonai gatvės išėjtų per visą fucking Rusiją. Ar jūs įsivaizduojat? 5 milijonai, tegu išeina į gatvės tiesiog ir protestuoja tą. Aš norėčiau to chaoso, bet ta dalis yra tiesiog, žinot, kaip mes turim smegenysę tą morbid curiosity, kur žmogų kažkodėl traukia mirtis ir panašiai, ir, nu, tas taip ir vadinas morbid curiosity. Mes kažką kaip žmonės turim, va, tokį nuostabą tragediją ir panašiai, kodėl tie vaizdai, kai žmonės miršta, yra tiek daug peržiūrų, nu, gaunantis, I don't know. Ir va, ta kažkokia dalis yra, kuri tiesiog norėtų pamatyti visišką fucking chaosą. Bet, nežinau, mes dabar labai gerai Lietuvoje gyvenam. Tiek galiu pasakyti. Jo, tas jo planas su balsavimo sistema ir panašiai, vat todėl aš dar turiu šiek tiek optimizmo, kad galbūt tai iš tikrai yra ilgas planas ir ilgai bus vykdomas ir reikia tikėti, kad jis ir jo komanda supranta, kad nuvertus Putiną ar kažką nieks nepasikeičia, nes sistema iš esmės yra supuvus. Tai kad reikia tą sistemą keisti, pavyzdžiui, balsavimas, kaip padaryti, nu, normalesnį ir... Tokiu atveju iškart reiktų naują sistemą įkišinėti, tik nuvertus Putiną.
Revoliucija. Tai tipo, I don't know. Bet revoliucija suvalgo savo vaikus, nu čia. Kauna galėtų nušluoti. Jo, galėtų Kauna, čia normalių žmonių nėra tiesiog. Fuck, įkištinam Kauną, na. Arba Vilnių, davai Vilnių šlokit, na. Aš Kaune Klaipėdoj būtą turiu, davai Vilnių šlokit. Roberta, nieko prieš. Ačiū, kad pritarė, nu. Ar reikia Robertos, kad gyvo būtų? Komplet, ne, šiaip reikia. Kas man Instagram'e, kur story? Tai jau reikia, nu gerai. Tu man esi labai reikalinga, Roberta. Aš labai džiaugiuosi, kad tu esi mano gyvenime. Aš labai tave vertinu. Tu man esi labai brangus žmogus. Aš labai labai nuoširdžiai džiaugiuosi, kad tu man gyvenime. Tu tiesiog dalyvauk pasikalbėjimuose ir kurk Instagram'o storius. Ir tiesiog būk savim, nes tu esi nuostabi, myliu, bučioju, viso gero. Gerai. Ata. Aš tą mintinai išmokęs esu jau. Išvažiuoju. Bet ar rusų liaudis yra kalta už tai, kad kišama į jų galvas? Oi, aišku, ne. Čia apie tai žinoma net neverta kalbėti. Labai žinai, kas yra, dar pasabėjau problemą su Rusijoje. Nu, čia yra iš tikrųjų, tipo, kodėl žmonės ten taip lengvai praplauti. Nedaug rusų moka angliškai, todėl kad rusiškai gali turėti praktiškai viską internete, filmus, knygas, belekas, viskas, kas yra išversta į anglų kalbą iš bet kokios kitos, bus išversta ir į rusų. Ir jie labai, labai kažkaip sudėtingai išmoksta anglų kalbą ir automatiškai jie buvo daugmoj užsidarę į tokį burbulą. Ir manau, kad čia irgi yra didelė ganėtinai problema, nes ta informacija yra visada vienpusiška ir labai mažai kas rusiškai rašo kontroversišką tai populiariai. Jeigu rašo, jeigu rašo pro langą iškrenta netyčia. Jo, tai vat manau, kad šitas ir labai stipriai įtakojo. Tas true, aš iš tikrųjų net nepagalvau, bet jo, kalbų mokėjimas apskritai tavo pasaulį atveria didesnį padaro, jeigu tu tik vieną kalbą moki ir kalbėsim, įsivaizduokit, tik lietuviškai mokėtumėm. Rusų nemokam, ką kaimynai šneka nesuprantam. Anglų nemokam, nes, nu, tipo... Šansų negalėčiau net 12 klasį kontroliniam pasiruošti. Nu, tipo, grinai, absurdas. O tas kalbų mokėjimas atidaro pasaulį. Tada ir tavo perspektyvai pati tave ir tavo kultūrą biškai pakeičia, nes tu tada matai, kaip apie tave galbūt atsiliepia kiti, kitą kalbį žmonės iš kitų kultūrų. Tas true, visiškai true. Taip. Oh shit, jis toj pasipirš. Fuck no, Jesus, am I a simp? Ar čia pasipiršimo video? What, na? Aš čia dabar vyksta. Čia, žinai, man atrodo, tie žmonės, kur... kai ten, kai tas simp, kodėl prarado visą prasmę, nes tai, tipo, pradėjo atviršėtas... Bet ką pasakai, moteriai, simp, tai čia, man atrodo, panašiai, tu, tipo, belenka pasakai, nesvarbu, prikolas, ne, nesvarbu, ar, nu, normalu, ar ne, simp, pasipiršin, tipo, ne, žmonės, ne. Aš ištikėjusiu, matau. Koks skirtumas? Ką? Taigi, koks skirtumas? Nu, tvis šetas, taigi, nesvarbu jiems niekas. Gala, kad dauguma rusijos žmonių nesuvokia, kiek jų gyvenimas prastas yra, nes vien dėl valdžios ir visos korupcijos. Aš nežinau šito jau, aš nelabai žinau, koks vidutinio Rusijos žmogus gyvenimas. Aš žinau, kad Lietuvos žmonės iš esmės labai gerai gyvena netobulai, tikrai, bet perspektyva. Tikrai neblogai mes gyvenam. Čia yra perspektyvos, nu, problema, tipo. Jeigu lyginsit su geriausiam šalim pasaulyje, sure. Bet mes labai ramiai gyvenam, aš sakau. Neturim natural disasterių, neturim kino teatrą, kad mūsų šaudo kažkas, neturim labai daug problemų. Tarp mūsų draunai neskraido, kurie bet kurią sekundę gali mūsų užmušti tiesiog... Dieve, kiek mes neturim problemų, iš tikro, taip pažiūrėjus. Tai jo, mes tikrai netobulai gyvenam, nes mes bet labai gerai gyvenam. Mes esam šeškė, supranti. Mes negausim absurdiškai daug dėmesio iš bernų, bet mes negausim ir gausim dėmesio, tipo, mes nebūsim pas populiariausias, kur, tipo, yra atskiros problemos, nebūsim ir visiškai nepopuliarus. Mes esam viduriukas. Mes nebūsim plus 50 laipsnių, kur tiesiog neįmanoma gyvent. Mes nesam minus 50 laipsnių, kur vėlgi neįmanoma gyvent. Mes esam just fucking right. Per vidurį. Visų įmanoma. Mūsų politika irgi. Kaip ir visur yra dramos ir problemos, mes nesam tie, kurie literaliai nušalina ten savo prezidentą du kartus. Mes nesam tie, kurie negalim sakyti nieko internetą, nes mūsų užmuš gatvėje kažkas. Mes esam per vidurį. Mes turim... racionalius įstatymus, kur tu negali tiesiog belenka visiškai daryti, bet tu gali labai daug sau leisti daryti. Aš esu įrodymas tam. Nu, tai, ką aš sakau, kitoj šaly, aš negalėčiau to sakyti, tipo. Nu, ir
mes esam tiesiog puikus centras vidurys, kiek tik įmanoma centrą arba vidurį turėti. Ir tą reikia labai įvertinti. Mes visiškai kompromisas. Pažiūrėkit Robertą. Ir išvaizda, ir moteris gali šnekėti internete. Pavyzdys nuostabus kompromiso tiesiog. Spalva netgi plaukų, tiesiog kompromisas nuo normalios spalvos ir debiliškos spalvos, kompromisas toks per vidurį. Tiesiog nuostabu. Vat aš sugebu gaslightinti žmonės, tiesiog vieną akimirką komplimentais užpili, kitą tiesiog įžeidinėjimais. Tiesiog ir nežino net kaip jaustis, visą laiką ant pėdų. Gaslightinimo ekspertas, karalius. Vesk tutorialus jau tai. Ir galėčiau tą daryti, nes vat Lietuvoje galiu tą daryti. Bet jo. Manau, Navalnį išleis, nesgi ten... Paleisti, tai nedaro įtakos iš esmės. Ir UN dabar irgi tenais pasakė, paleiskit, bet, nu, kad valstybės sankcijų nesukeldamos pasako, kad darykit kažką Rusijai. Nu, ar jie kažkada darė tą? Nu, ne. Žiūrėdama čia rašančio per Rusiją, žinot, vien tik tai, ką rodo per televizorių. Vėl tu apie tą patį pointą. Neramau, tu tiesiog padarai tokį assumptioną, kad čia didžiojo dauguma čia rašančio per Rusiją, žinot, vien tik tai, ką rodė. Tu darai assumptioną. Aš šiaip manau, kad dabar mažai žmonių žiūri televizorių iš tikrųjų. Nu, o kodėl reikia tai žiūrėti? Jo, bet žinai, nu, argumentas vis tiek lieka valid iš tos pusės, kad, nu, jeigu ne televizorių, tada galbūt žiūri kokį random YouTube, žinai. Ir tas pakeitė tą, bet esmė yra ta, kad informacija yra daug lengviau prieinama ir patikimų šaltinių yra daug daugiau, bet esmė yra ta, kad Ramojas daro assumptioną, ką žmonės, dauguma žmonių žino per Rusiją. Kaip jis vakar Discord ir ant manęs taip, nu, padarė assumptioną, kokią poziciją ir panašiai. Mes to nežinom ir nemanau, kad teisybė yra. Aš jau lyginau kostiumų kelnes, tik jau svestųjų savaitgadį, grinai, blėt, per karantiną, taip greitai, žinai, varai. Amazing. To aš dasyviu biškį čiatą. Aha, aš ir neskaitau. Ištrinkit, mažinu, tai, oh my god. Nepriešai čia tik stereotipas arba rusai boomeriai dėl propagandiško rusų tavo kenčia, nekenčia Amerikos, bet... Rusai taigi darė, ten pas juos ir apklausas yra tų video visokių padaryti, kaip rusai į amerikiečius. Didžioji dauguma tiesiog pochui, žmonės kaip žmonės. Žmonės nesusiję su politika, didžioji dauguma žmonių, kurie gyvena valstybėj, jie nori tiesiog gyventi savo gyvenimus, jiems visiškai, nu, irrelevant yra to 1% geopolitinis žaidimas. Tipo, jie bando, balsuoja, bando, tipo, nu, gyventi geriausią gyvenimą kokį gali ir didžioji dauguma tiesiog visiškai pochui. Aišku, yra žmonių, kur tiesiog bus, nu, ten tie. Kapitalistiniai keulės, kaip ten vadindavo, tipo, jo, bus ir tokių žmonių, visur bus visokių nuomonių, bet man atrodo, didžioji dauguma žmonių tiesiog jokios nepykantos nei amerikiečiam, nei kažkam kitam nejaučia, nes jiems tiesiog pochui, tai nesusiję, tipo. Bet, I don't know, čia galbūt ir klystu, vėlgi. Švinį pasudins savę, tai tikrai viskas zaibis bus, net Tauragiai. Įdomu ir kom ir tais būsis. Jis tiesiog ką tik pana debilį išvadino. Ir manęs nesuėmė už tai. Matai, kokioje nuostabioje žodį gyvenu. Ir aš negaliu ginčytis, nes koks sveiko proto žmogus ateitų čia kalbėti su juo. Exactly. Koks nedebilas gali mane žiūrėti ir to labiau ateiti pasikalbėjimus. Nu, tiesiog su teisybė nepasiginčiasi. Manau padarys, nes jiems įpis tokias sankcijas, kad žmonės eis į mitingus ne dėl Navalnio. Čia klausimas, ar bus tos sankcijos? Va, čia yra klausimas. O karalius turi merginą, ar yra bent turėjęs? Įsivaizduojama, tai tikrai taip. Tikrai taip. Įsivaizduojama, arba, kaip ten, plėt, anime vaifų, bent vieną tikrai. Tas jums reikia padovanoti su kalėdom, ten, žinai, būna tos tie robotai merginos. What? Jau būna? Jo, pas mane Facebook'e draugose kažkoks bičias turi. Ten naujus metus su jie šventė, nu, taip amazing, tau patikė. Oh, man, jis turbūt būtų pritingesnė už vidutinę moterį. Neįdė. Gimtanis atėjo, mano Robert. Aš tau, ką gimtanį reikės daunoti, jau žinau, tai tavo gimtanis, vat, mano gimtanis atėjo. Ne, jokau, bet... prašau, nieko man nedauno, ko tu. Mes sumesim, žiūrovai sumesim. Ne, kaip be būtų. Žiū,
kaip priimti va tokį klausimą? Rimtai, nu gerai, o karalius turi merginą, ar yra bent turėjęs? Aš nežinau, va tokį lūtį pasakyti, kaip priimti tokį reikia? Nu, tu tavo uždavę klausimą normalą. Ar tikrai? Tipo, ar tikrai, va, aš rimtai klausiu. Nes taip, nu, kaip aš matau... sarkazmo pašiepintis, bet klausiu. Tai va tas ir yra, va, kai ateina žmonės ir taip klausia, ar čia mano nuomonė jau suformavo atvičas per tiek metų, nes tai nėra normalus klausimas. Tai yra toks su paslėpta gaidele, va, tokio užstumimo ir panašiai. Tokio mėginimo ar pažeminti ir panašiai. Nes aš nematau to ir aš galvoju, ar aš tiesiog iškreiptai žiūriu, ar... Kaip tu matai, tai akivaizdžiai yra tas, yra, ar yra bent turėjęs. I don't know. Aš galiu atsakyti, aš tokių panų turėjęs, į kurias tu žiūrėtum internetą ir drošintum. Ir aš tokių turėjęs su tokiu veidu. Įsivaizduoji? Aš nežinau, kaip atsakyti tokius klausimus, nes jie tiesiog nėra in good faith, žinai? It's not a good faith question. Jeigu žmogus neturėtų panos, jis dabar tragiškai pasijūstų tokį pasakęs klausimą. Paskaitęs klausimą. Jeigu paklaustų tik tais, ar karalius turi merginą, žinai, arba bet koks streamers, nu, tipo, žmogus paklausimą, ar turi merginą, tai nėra jokio innuendo ar panašiai, net ne innuendo. Ne, yra, pas mane dažnai ateina į čatą žmonės ir sako, o tu užimta, sakau, jo, sako, tai tada unfollow. Čia intencija, jo, čia yra jau jų intencija. Jo, bet jie nenori pažeminti tavęs nieko tiesiog, nu, dėl savęs, tipo, tarkim, tokiu. Bet, vat kai tokį, jeigu paklaustų, ar tu turi merginą, yra vienas, bet tada, ar yra bent turėjęs dadeda. Ir čia jau iš karto yra akivaizdu, kad čia jau nebėra gera intencija. Ir jeigu žmogus nebus turėjęs, kaip jums jaustis? Šudinai jaustis, tiesiog, nu... Manau, čia žmogus tau uždavė šitą klausimą, nors tu tyčiojasi iš manęs ir tada. Aš puikiai tą suprantu. Čia jau ne pirmas komentaras tas ir aš puikiai tą suprantu. Bet man reikėjo... Mes tai bendraujame. Niekas nesityčia iš manęs. Just ir aš nežiūrėjau karalių. Just in case. Čia viskas yra kaip turi būti. Ir šiaip just in case. Turbūt nesutiksit planetui dviejų draugų, kurie kitai bendraus. Nu, tai čia apskritai... Tas jaunas, kai būna paguglinė, ką skauda ir kodėlgi skauda ir supranti, kad fucking mirt gali. That is a story of my fucking life. Visada man suskausta kažkokį nereikšmingą dalyką, paguglinu vėžys. Skauda pirštą vėžys. Skauda akį vėžys. Visada yra vėžys. Nesu guglinės nieko. Bet čia make sense, nes mano zodiako ženklas vėžys. Vėžys, šiandien, atrodo, kažkokį Instagram'e mačiau mimą kažkokį. Ką reiškia šiam devyni tavo tas ikonėlė? Koks šiam devyni? Numeta zodiako ženklą, tipo, žinai, šiam devyni. Sako, cancer. Oh my god, užjaučiu. Tik jos pasveiks. The fuck, na? Nežinau, nepažįstu, paklausinė, ir aš labai okei. Tikiuos, kad tai tiesa, žiūriu tavo ir kad pažiūrėti, kas ten dar rodoma. Ar visą info, kurią aš gavau, ir ar rodo paprastiems mirtingasams, tai yra papildyti savo pasaulėžiūrą. Ok, praleidžiu biškiuką. Nu, aš sakyčiau, yra... Pala, o ką jis parašė? Turim feminiščių. Kardina. Jis sako, mano šaulys, tai mano adacelo, aš taip. Kardina toliau rašo, nu, aš sakyčiau, yra elementari pagarba. Čia yra vėlgi ta pat diskusija, kur aš turėjau anksčiau. Tu gali labai maloniai bendrauti labai maloniai žodžiais ir visiškai žmogui nerodyti jokios pagarbos. Tai nepadaro, nu, vien keiksmažodžiai ar kažkas nenulėmė, ar tu turi pagarbą ar ne. Ir labai žmonės to iš tikrųjų neskiria. Ir čia turbūt yra normalu, kad, nu, tai gali confusing atrodyti. Yep. Tai, kad aš kažką pavadinsiu duchu, nereiškia, kad aš jam pagarbos nejaučiu. Aš galiu visiškai... pasakyti labas, viso gero, geros dienos žmogui, kuris pagarbos iš manęs turi visiškai nulį. Pats keiksmažodis ar išsireiškimas to neparodo visiškai. Tai aš nemanau, kad galima iš vis daryti kažką, išvadas kažkas apie pagarbą. Aš savo daug draugų esu pavadinęs vienu ar kitu gyvenimo momentu debilu ar daunu. Nes jis pasakė kažką tokio neįtikėtinai tupo,
kad tiesiog neįmanoma kitaip. Tai nereiškia, kad aš šiandien... Aš tave kartą per dieną pavadinu daug. Nu, tai nereiškia, kad tu pagarbą prarandi žmogui. Ir, nu, čia ar neturi pagarbos. Jo, vien keiksmažas panašiai, tai aš nežinau. Čia jeigu tas klausimas buvo, ar karalius turi merginą, ar turėjęs dėl to, kaip aš šneku, ar kaip save išreiškiu, aš būtent dėl to esu vieną merginą turėjęs. Nes jai labai patiko, kad būtent taip kategoriškai ir griežtai aš šneku. Tai, tipo, čia yra kaip čia, žmogus, čia yra subjektyvų. Jau, viskas, power exchange relationship. Čia grinai buvo, jo, jinai žiauriai sub buvo. Bet čia iš viso daryti tokias prielaidas ir tada mėginti vat, su tokiom eilutėm ar vos nepažeminti ar panašiai ir dabar jo. Ir jeigu aš būčiau pasakęs, tarkim, ir jeigu aš nebūčiau turėjęs, žmogus tada sakytų, va dėl to, kad taip kalbi. Nu, supranti, iš karto būtų follow-upas ir jų galvoj būtų pateisinta ta pozicija ir iš karto, va, čia būtent dėl to ir yra. Nors koreliacijos nebūtų kozacijos tarp tų dviejų dalykų. Gal, šiek tiek, bet tai nebūtų pilnas paveikslas. Kaip bebūtų. Aš turiu problemą su tokiais pasakymais, kai žmonės rašo tokius in bad faith ir jo, kur dadeda kažką. Sneaky. Dulkių siurblys robotas mergina. Nu, blėt. Labai keistas lygas. Hmm? Ką, bet to fakt, dulkių siurblys robotas gali būti mergina? Do, kodėlgi ne? 20 metų, atsiprašau. Mergina, ar robotas mergina gali su dulkių siurbliu siurbti namus ir čia tas pats? Nu, ir tada esi tu, kur nieko nedaro, blėt. The fuck? Darau, žaidžiu lolo, what the fuck? Nu, labai blogai, bet... Duhas, sveiknapai. Kaip tu gali manęs negirbti tai prieš svetimus žmonės, Roberta? Mes susirenkam kiekvieną trečiadienį šnekėti ir tu tokią nepagarbą man rodai. Kaip tu drįsti? Bitch! Aš kažkada man reikia į dramos būrelį, aš nežinau. Aš visą gyvenimą aš norėjau į kažkokį... Aš pamelavai kokių 20 metų. Legit, nu, kodėl mama neleidai? Kodėl neleidai, va šitą reikia į dramos būrelį? Nes tu lolo žaidėjai turbūt tam atrodo. Tas introvertas, kur nesako nei vieno žodžio, va šitą reikia į dramos būrelį užrašyti. Mama, kodėl... Tu, eik, susirask draugų, tau tam patiks. Ne, iš tikrųjų, oh man, su gyvenimu atėjo tas, kad aš at this point gyvenime aš tikrai norėčiau, nes man kartais kyla noras tiesiog labai sudramatizuoti kažką ir va tokiose vietose, tai yra taip smagu. Viskas gerai, karalio, viskas gerai, tu dar turi vilčių, tarp normalių žmogų galiai. Ai, galvoju dramą eiti. Aš nežinau, kiek normalių tai, žmonių eina į dramą. Susirėsiu draugų, gal merginą pagaliau tapsiu normalus. Nu, grinai, suvaidinsiu normalų čivaką ir tada kaip normalus čivakai. Ir jie suvaidins tavo merginą, Olgu. Jo, ir tada aš ją sudaužysiu. Ir va toks transitionas mūsų įsekančią temą. On stream, įsekančią temą transitionas. Prisimenu, aš tau tą linką mečiau apie smurtą prieš moteris Lietuvoj. Jep, bet aš ten prisipažinsiu, nedaug pažiūrėjau. Ir kaip galima nesmurtaut, na, prieš jas. Ne, gerai. Pala, ten buvo video, Malinausko video buvo, ir ten kalbino moteris, ir, nu, susijusios su tyrimais, kurie atlieka, kad dabar, būtent pandemijos metu, žiauriai tragiškai padidėjo smurtas prieš moteris. Ir jos neturi kur kreiptis. Ar taip kaip nors susijęs su alkoholizmu, ar ne? Turbūt nes, su daug dalykų. Nes jeigu žmonės namėje gerai, taip, turbūt su daug dalykų susijęs. Turbūt susijęs su daug dalykų, jo. Ir su to, kad užpisa ir tai, kad tenais išteka ne tobulom sąlygom ir panašiai. Nu, tiesiog daug dalykų tai eina, bet esmė yra tokia, aš net nebūčiau pagalvojęs, bet jinai pateikė va tokius duomenis. Čia paskaidė kažkada valstybės įstaigos, kad va, smurtas prieš moteris labai sumažėjo. Bet nepaskaidė statistikos, kaip savižudybių skaičius tarp moterų belenkai padidėjo. Ir kad tarp jų yra smarki koreliacija, kad moteris dabar kreipiasi vis dažniau, bet tai, kaip jie skaičiuoja, tai ne nuo kreipimosi, o tada, kada nuvažiuoja ten vos nepatikrinti, o dabar niekas net nevažiuoja pas jas, nes yra pandemija ir tipo, kam rūpi. Tipo, tokia visiška nesąmonė. Ir jo,
labai buvo netgi, nu, nauja, apie tai nelabai ir domėjausi, apie va toks atrodo visiškai nesusijęs paprastas dalykas ir ten kalbėjo apie to MMA, to kovotojo ten smurtą prieš moteris, apskritai tų kovotojų smurtus prieš moteris. Ir tokia va pašnekėjo ir ten taip gan jautiai pašnekėjo, tai darant emocijus, aišku, sužaidė, bet duomenys irgi. Fascinating. Ir tai yra belenkokia problema ir vat, tas yra. Žmonės apskritai turi iškreiptą požiūrį į kitų žmonės. Tai, kad vat aš tave arba tu mane duchu pavadinai, tai jau pagarbos nebėra. Bet jie tada išteka už žmonių, kurie labai maloniai bendrauja su tavim, bet tau pagarbos neturi nuo pirmos dienos ir tave žiūri kaip objektą, nežino nieko apie tave. Ir paskui jūs uždaro karantinę namuose pusmečiui ir pradeda daužytis, nes negalit pakęsti vienas kito. Aš nežinau, kuris bendravimas yra geresnis. Gal tada tiesiog bendraujant taip, kad galima vienas kito stumti ir atvirai bendrauti apie problemas, negu kad visai nepažinot žmogaus ir paskui daužyti vienas kitą blet, ir paskui moteris iš viso žudosina, nes negali niekur kreiptis. Aš nežinau, kuris bendravimas yra geresnis. Man atrodo, tas variantas, kur tu gali sakyti dalykus. Kiek metų, kuriai man 34? Mes būna, kad 24. 34, sakau. Gerai, nes galvojau, jau bandai čia apgauti kažką. Mes būna su pačiu kartais, nu, mes tiesiog irgi taip pačiai vienas ant kito buvo stuom, bet draugiškai, bet kartais žmonės irgi galvoja, kad mes rimtai taip pat tai darom ir nežinau. Keista, man atrodo, turėtų būti keista būti santykiuose ir, nežinau, negalėt atvirai bendraut. Čia net ne atvirai bendraut, bet prikolint, tipo, jo, taip, kaip prikolinti. Valdyt savo bairį, tipo, what the fuck? Ir žinai... Būt pasmerktas be savo humoro? Jo, ir ne tai, kad valdyt savo bairius, bet valdyt savo bairius ir galvoti apie kitų žmonių požiūrį į jūsų santykius. Nes čia, nu, taip ir eina, nes tas jūsų santykių tai nekeičia, bet kažkas pamatys iš blogos pusės. O who gives a shit? Tipo, dar yra vienas, kur... Ne taip senai... Koks skirtumas, ar jiems tai gerai, jeigu man tai gerai? Nu čia... Yep. Yep. Dar yra vienas toks, nežinau, dalykas, apie kurį čia irgi netaip senai. Ir aš tą patyrėjau daug kailių, savo kailių labai daug skirtingų kartų. Kai yra pora ir, pavyzdžiui, pana, nu čia gali vyras būti, nesvarbu, bet panas, nu, žmogus savo antrą pusę apkalbinėja draugams, arba savo draugiam ar panašiai. The fuck? Ir tai yra labai dažnai. Labai dažnai yra. Kiek aš esu turėjęs draugių, kur ateina ir tiesiog savo berną tiesiog pradeda iš šuns dienas išdai, jis tą blogai daro. Niekad to negalima santykius daryti, aš nežinau, tiesiog... Čia yra... Na, aš nežinau, čia net yra, žinai, mano toks iš vis yra labai sena patarlė, nenešk dūmų iš namų. Čia true, toks... bet aš nežinau... Vieniems tai turbūt bus normalu, nu, tipo, nu, ką čia su draugais, pašneki, nu, tiesiog išsiliejai, nu, tipo, ir tiek. Bet problema yra ta, kad tu suformuoji tų draugų nuomonę apie tą žmogų. Ir jie tiesiog jį mato iš visiškai blogiausias pusės įmanomas, nes tu, aišku, nu, tik tą ir ventinė apie tą. Jis sutinki ir skundėsi, aišku. Jo, ir tada tu žmogų... Ta draugą, nu, iš karto nuteikia, nu, prieš tą žmogų ir iš karto yra problema. Ir labai dažnai tas vyksta, žiauriai dažnai tas vyksta. Ir čia, nu, tiesiog tą norėjau paminėti, aš nežinau. Kariuomenė deda dachuja pinigų, kad prasidėtų ne sporto, kaip palaš čia praleidu. Vieną labai keistas dalykas su rusais tai, kad jie deda milžiniškus pinigus sportui ir jeigu pas juos vyksta tarptautinės varžybos sporto scenarijai, viskas labai pompastiškai padaryta būna. O palai, jie dabar ten olimpinėse niekur negali dalyvauti dėl dopingo to viso, jo? Ten irgi daug atskleisto apie tai yra. Nežinai, nieko aš čia klausimų uždaviu. Ai, tu čia man klausimų, jo, tai ne? Jo, mes kartu kalbam. Nieko nežinau. Anyway. Tas, viskas šiek į pikį, dėkui 100 bitų, bejo. Net tai bičia intencija buvo paklausti, ar tau vadinant savo pašnekonio debilį yra pavykę susirast draugę. Tai mes apie tą būtent ir pašnekėjom. Būtent apie tą ir pažiūrėjom požiūrį ir man labai nepatinka tokie bendravimai iš žmonių. That's fine, bet vėlgi.
Tai pala, čia gal rimtai pana buvo, aš jai sakiau indročiantų žiūrint į panas, tai čia... Esu jo galima turbūt ir taip, po, nesvarbu. Aš buvau labiau suinteresuotas mano bairio tikslumu faktiškai, o ne, žodžiu, gerai. Anyway. Mano šaulys, okei, okay, aš šiandien čatą labai praleidžiu, nu, tipo, atsilieku. Apleidę. Mačiau Instagram'e mergina įkelia istoriją, kur parašė, kad turi vėžį, o kitą istoriją parašė, kur telstumė parašė, užmeskit, jeiks. Šiandien mačiau livestream failuose klipą iš QXC, man atrodo, apie liūdnus donationus. Ir kaip jisai sako, žinai, tipo, timingas dažniausiai būna blogas. Ne tai, kad patys donation ar kažką, bet aš manau, patys donationai tokie, kur ten liūdna, žinai, žinai, tipo, rašo, kad ten, nu. Ir jisai pasakė būtent tokį pavyzdį, kur, nu, jis įsivaizduok, tu ten žaidi, užsihypinė su draugais, jas gauni penta kilo ten whatever, ir tada už minutės gauni donationą, ten mano šuo mirė, senelis miršta, tas, nu, tip, what the fuck, na. Nu, tai jo, aš to irgi, aš galvoju, kokio velnio... Iš vis tokius donation goalus rašyti, čia, ne goalus, o tipo žinutės rašyti, čia atrodo absurdas, bet ten livestream failuose ir apsitai Twitch'o bendruomenė žemiau dugno kartais tikrai yra ir čia, aišku, priklauso dar. Klauso. Ar užbalinsai daug? Nu, kada blogai nebūti turėjus antros pusės, labą vakarą, beje, linkėjimai. Labą vakarą. Nuo kada blogai nebūti turėjus antros pusės. Tai va, esmė, kad niekada. Tai neturėtų būti iš viso naudojama kaip, tipo, amunicija įžeis kažką ar pažemint kažką ar panašiai. Su draugais bendravimas ir yra tas, kad juos daunas išvaidint gali nesuprasto kaip stumimo. Čia kaip karalius kalbas Roberto palyginus vanduo nuo kisėliaus su kalbomis, kurios būna, kai su draugu tokiu žaidžiam. Oh my god, tai tikrai, nu, tipo, lolia atsiveria emocijos, viskas pas mane buvo, kad žodžiu, tenais Remis tvarkėsi dredus ir jisai pražiopsojo autobusą ir mes tiesiog jį parsivežėm namo, kol draugai, žinai, paims iš mūsų, bet buvom jau sutarę žaist lolą. Ir mes pradėjom žaisti ir jisai taip žiūri į mane ir sako, wow, tu visada man atrodi tokia rami, nesikeikinti ir panašiai sako, bet sako, tavo visiškai yra kitas alter ego. Tu savo čia kubiant visų rėkį. Kažkuriam serialį, Firefly serialį, geriausiam serialį fucking ever made. Buvo pasakymas, tu gali su žmogum ten bendrauti, žinai, visą gyvenimą pažinoti, bet tipo tenais kažkaip pakabink jį tenais virš ugnikalnio ar kažkaip ten yra tas ir tada pažinsi tikrą žmogų. Nu ten principas tas, kad ekstremaliu tik situacijų pažinsi žmogų. Tai lolas, taip. Lola solo queue parodys blogiausią žmogaus savybės ir čia yra tik dalinai, jokauju, čia yra actually realybė. Visos mano blogiausios savybės kaip žmogaus iškyla, kai aš žaidžiu lolo solo queue. Vienaip ar kitaip. Mano vaininimas, mano pyktis. Nes tai yra logiška. Visame sporte, visame tokiam kompetitiv... Dar retai streamini lolo ir kai ir taip lolas išprovokuoja tavo blogiausias savybės, ypač solo queue ir dar lolo rytas yra šiaip tokia... Nu, būsena, kai tu nebūni dar visiškai stabilus, būni toks ir irzlus, dauguma žmonių, tai tavo rytiniai streamai turėtų būti tiesiog podelis of toxicity. Dovana pasauliui, grinai, sakyčiau. Bet tipo, lolas yra, ir tai yra, žmonės irgi da dalykas, ko žmonės nesupranta ir kur kategoriškai žmonės yra. Kokį tvičą, tai bus, žinai, tai patinksens. Dar toxic singe dar. Gerai, nustok mane pertrukai, net mintį pamirštų. Tai emocijos neigiamos, kai tu pralaimi ar kažkas nesiseka, bet kuriam žmogui yra normalu. Sukombinuok tą su lolu, kai yra dar kiti žmonės, kurie, nu, yra tavo komandoje, tarkim, tai yra amplifieris toksai, kur gaunas, kur tiesiog. Ir kad tai iškeliai paviršių, ydas žmogiškas yra normalu. Sporte visą laiką taip yra, žmonės pralaimi ir panašiai. Ir bus labai daug skirtingų žmonių, kaip jie reaguos į tai, į pralaimėjimą ir panašiai. Vieni rėks, kiti žais kažkokį sportą, kur fizinė iškrova bus, kiti klaviatūras daužys mėtis. Mano atveju, aš tiesiog whining pradedu ir tai yra šlykšti savybė. Sure, nieks nesiginčia, bet yra normalus žmonių procesas.
Doug Polk prieš Daniel Negreanu dabar žaidžia pokerį vienas prieš vieną strategiją. Ten matom polar opposites dviejų žmonių, kaip jie dylina su to dalyku. Daniel Negreanu, vat vakar čia buvo tiesiog nesisekė, piso protą tiesiog belenkaip, žmonės irgi klipino ir aš matau tos pačius komentarus ant to žmogaus, kaip jis gali taip reaguoti, jis neturėtų iš vis nieko, net centų būtų užsidirbęs, ne žmogau. Jis yra labai geras žaidėjas, tipo, ir jisai užsidirbo milijonus iš to žaidimo, jis tiesiog šitaip dylina, tai yra jo procesas susitvarkyti su tom emocijom. Ir praeina 5 minutės ir jis apie tai nebegalvoja, nes jis procesino tas emocijas. Tai čia tokiose situacijos sustumimas ant to, kaip tu dylini, yra kažkoks emocinis šeiminimas. Grinai, nu, fuck these people. Bet va tas yra esmė, kad mes visi turim procesą tą ir žmonės nesupranta. Jie galvoja, kad jeigu vienas žmogus gali labai ramių veidų pažiūrėti tą ir tipo šitaip, visi taip turi daryti. Jeigu galvoja, kad kitas sudaužo pelę, jo, aš sakyčiau, nedaužykit savo daiktų, bet aš suprantu, kad tai gali būti nestabilumas emocijas, gali tam priežasčių būti 100. Aš nesu psichologas, bet visi turi tą procesą. Ir vat mano procesas yra tiesiog pa fucking windinį biškiuką ir išlieji tiesiog tą frustrationą. Ir jo, ir tai yra visiškai normalu. Ir pažiūrėjom 5 minutės po žaidimo, tu neįgalvoji apie tą žaidimą, ne nieko. Nes tu tą emociją patyrei, procesavai pro savo procesą ir paleidai. Ir tai yra sveikiausias dalykas, ką gali padaryti su tom tragiškom emocijom gyvenime. O ne taupytis ar ten, nežinau... Bet jo, aš nežinau, kodėl mes apie tai pradėjom šnekėti, bet jo, aš tiesiog... Dalykai va tokie, kur žmonės tiesiog labai kategoriškai žiūri, nesupranta ir atrodo, kad vienai par kitaip gali būti ir nėra jokio middle ground ir panašiai. Čia yra jaunatviškas bruožas, beje. Tas kategoriškumas. Jisai su metais mažėja ir paskui fucking dingsta. Nu, gal ne visiems, aišku. A, jo. Jo. Su gimtadienį Lopė pasveikina. Oh my fucking god. Kristina čia parašė, kad draugė ant Facebook'o parašė prieš keletą metų su gimtadienį Lopė, tipo, nu, draugė savo parašė ir viskas. Tai jos mama ištrynė postą. O dieve, aš taigi sesę sveikinu su gimtadienį, tai dar surandu blogiausią sesės nuotrauką, pradu ant Facebook'o sienos ir parašau ten kaip nors irgi. Tiek metų tave atkentėjau, duhė, tu ir dar reikės kentėti. Nu, tu tai pragaras esi, pragaro karalienė, blėt. Čia aš sėk, kad visą laiką namie sėdi. Gal ir tai, ar karalius mėgstamiausias žodis koreliacija? Ne, mano mėgstamiausias žodis yra kalambūras. Bet aš labai retai, kada jį gaunu pavartuoti, bet fucking nuostabu žodis. Pan. I love puns, žinai, pan. Kalambūras, tas žodžių žaismas, tipo, nu, lietuviškas žodis yra kalambūras, fucking amazing. Aš aišinu savo draugės mamai, kad čia yra tiesiog prikolas, o jei nebuvo, tai tiesiog negalėjau pasiginčiai, taip jau yra. Dad. Badėjau, kodėl kai šiol League of Legends stovi, gal just chatting pakeiskit? Aš turėjau būti į podcastą vapšė pakeistis. Man tai rodo, kad talk show'us ant podcast. Man rodo, kad talk show'us ant podcast. Ai, nu, aš tikrai turėjau pakeisti. Gerai. Man atrodo, kad Robertai neįdomu, ką aš neki, jinai geriau kokį bongą sutrauktų. Jin čia nėra tam, kad jai būtų įdomu ar jinai klausytis. Jin čia yra tam, kad gražiai atrodytų ir jūs žiūrėtumėte į ją, nei mano ugly fucking face. Hey guys. Tylėk. Gerai. Ar žmonės turi projekcijas? Neįtikėtinai. Visi. Ir aš, visi. Čia jau iki filosofinių temų galim daryti. Projekcija yra absurdiškai paplitęs dalykas. Nes galų gale mūsų realybė yra tik tokia, kokią mes matom interpretavę pro savo, nu, procesą visą smegenų. Tai mes negalim techniškai pajausti, ką kitas žmogus jautės yra, nu, arba suprasti, kaip jis jaučias, nes mes nesam to patyrę, nu, taip kaip jis. Aišku, čia, nu, kategoriškai taip yra, niuansų yra, empatai, nu, tipo empatija, vis tiek tu jauti žmogui gali, bet... Kaip žmogus reaguos, ar matys tam tikrą situaciją, mes neturim tokios galimybės suvokti. Mes galim nuspėti, bet tas nuspėjimas jau bus projekcija, kaip tu maždaug įsivaizduotum tą. Arba kaip tavo draugai, arba tie žmonės, kurie tau papasakoja, kad taip jaučias. Ir tai ir projektuoja mes ant kitų žmonių. Tas visas savo patirtis, visas savo pažįstamų žmonių istorijas, mes ir projektuojam tada ant kito visiškai nepažįstamo žmogaus, kad jisai galbūt taip, nu, bet aišku, pirmas, reikia pripažinti, kad, nu, projekcija egzistuoja ir čia vėlgi su ta
Šita situacija, kol pasąmoningas netap sąmoningu, tol tai kontroliuos tavo gyvenimą ir tai vadins likimu. Pirmas žingsnis yra pripažinti, kad tas yra, ir tada tu gali pagauti ir maždaug keisti savo mąstymą ir mintis ir galų gale nebūti tokiu kategorišku tipo. Tavo gimtadienis rugpjūčio 28 ir biškai žmašau, rugpjūčio 30. Rūkyk namuose, grinai, nenešk dūmų iš namų, vau, aš atsilieku čia. Papasakok, ką nors, Roberta. Blet, vėl tu savo to papasakok. Aš noriu čia dabar dasivyti, papasakok kažką čia. Supranta, kad kai pasakai papasakok, ką nors, tai aš nežinau tada, ką papasakok. Tavo bėda. Ai, galiu papasakot tą naujieną. Žinojot, kad Kanadoj, Michigane, vienas kafešopas padarė dabar Pots for Shots, va taip vadinasi akcija, ir kai tu pasiskėpiji, tas kafešopas tave pavaišina džiointu. Va, yra taip. Tai, va, vakcinuojasi narkomanai žodžio. Nežinau, nedaryk taip. Aš nemėlos, aš negadėjau ne žodžio, kurį sakė, actually, skaičiau čatą. Aš tikiuos, buvo faina istorija. Pasakok dar ką nors. Amazing istorija buvo, pats kaltas, kad negirdėjai. Aš net, tu... nežinau. Aš labai stengiuos permesti bišką, aš labai atsilikau. Jo. Tame coffee shop'e pasiskėpčiau 10 kartų. Ai, tu tą pasakai. Jo, tu man prieš tai pasakai, tai aš tą, jo. Kaip man vėl atsidurt prie tų pačių, kokių tu, kas tie patys, ką? Apie ką, kodėl, kas šiaip ar klausimas buvo? Jo. Kalėtuoti LOL RP vietoj džiojantų, na, true. Wow. Kino nusipirčiau. Roberta. Nes to daugiau reikia žmonėm, ką. Mūsų sesija baigėsi. Sesija baigėsi? Jo, sesija baigėsi. Dabar tu po šios psichoterapijos tapai normalesnis? Pa, kas mūsų dinamikai, kas būtų pacientas, kas būtų psichologas? Ne, tai aš būčiau psichologas, nes aš tavęs klausausi, žinai, o tu pacientas, nes tu labai daug intensyviai reikia. Šitam, jo, aš kalbu apie mūsų dinamiką apskritai visą bendravimą. Jaučiu jo. Aš daugiau... Tai jo, tu labai dažnai man tiesiog parašai dalykus, į kuriuos jo. Aš net atsakyti. Jo, stabiliai, mūsų santykiuose tu psichologija. Imagine, taip atrodo mano psichologija. Holy fuck, blėt. Nes kaip būna pasikalbėjimuose, basically būna panašiai ir mūsų čia, tu tiesiog esi kažko nepatenkintas, tu man visą tai sakai. Ir aš sakau, ir ką man dabar tavo atsakyt, karaliu, tu sakai, nieko, aš norėjau tik išsakyti. True. Šiaip iš tikrųjų, paskutinį metu visokių tokių vat įvykių, kur, nu, tu sakai, blėto gyvenimas nenobodus, pastoji drama on top of dramas. Aš nežinau, pusė, aš atsakingas pusė tiesiog random, iš niekur atsiranda, man lygioj vietoj fucking kažkas sukūrė. Tai taip gaunas. King apie emociją aš neką. Aš žinok, visą gyvenimą, aš, ne visą gyvenimą, paskutinius pusę gyvenimo. Aš gan daug šneku apie emocijas ir per mūsų pasikalbėjimus visus esam gan daug šnekė apie emocijas ir panašiai. Čia, pas mus nėra toksik masculinity, mes galim apie emocijas šnekėti ir man atrodo labai labai svarbus dalykas emocijas jausti ir išjausti ir apie šnekėti ir pažinti. Kitaip bus labai daug problemų, tiek pasakysiu. Taip, jos susikaups ir išsilies. Vienu metu visos iš karto ir net nežinosi, dėl kurios tau blogai. Jep. Ir aš nemanau, kad iš vis įmanoma santykius kažkokius turėti, jeigu tu nesi atviras su savo emocijas. Pats tu su savim nesi atviras apie savo emocijas ir tu labiau su kitu žmogum. O tu su kitu žmogum negali būti atviras apie savo emocijas, jeigu tu nu, net su savim nebūsi apie pašnekėjęs. Žodžiu, čia... Čia kitokiems pasikalbėjimams bus tema. Kitokiems? Ne, mes esam vakariniai pasikalbėjimai. Ja, sakau kitiems, ką tu čia girdi, blėt? Aš jokauju, blėt. Kaip jam bus 7 pizė, kaip jis pradės skundis ant gyvenimo? Blėt, imagine da gyventi, kai 7, I cannot. Gerai, dėkui, kad buvo, dėkui, žiūrėjot. Labai dėkui, Roberta, vėlgi, kad prisijungi. Yra už ką? Ar tu tik pasakai, yra už ką? Taip. Gerai, moterį žinantį savo vertę, gerai. Gerai, dėkui, kad buvo, dėkui, žiūrėjau. Susitiksim ryte, reguliariam toxic stream'e. Būkit pasiruošę šiaip būti išvadinti debilai. Kada tavo stream'ą gali žiūrėti žmonės? Rytoj? Ne, leidžia. Nu, bet rytoj gali ateidą. Rytoj 6.
Tai šeštas. Bus Gerai. netoks, jeigu bus šiltai, vat pas karalių ten išsiliekit. Tegu užbanina iš kartus. Gerai. Gerai, atsveikink, viso gero. Atau. Atau.